Laikas pradėti mūsų ataskaitinės konferencijos posėdį skirtą augalų genetikai. Pradžiai norėčiau, žinoma, pasveikinti visus su naujais metais, nors klausimas, ar galima dar sveikinti. Be to norėčiau informuoti, kad posėdis bus įrašomas ir jį bus galima pažiūrėti YouTube, tie, kurie nesuspėjo prisijungti prie posėdžio, kaip jau buvo informuota. Na, sulaukėme sausio 13-osios išvakarės, vadinasi, išgyvenome pusę žiemos formaliosios, liko kita pusė, per kurią turim pasiruošti ateičiai, vasaros darbams ir naujiems sprendimams. Manau, pats laikas yra padiskutuoti apie tai, ką mes padarėm ir ką reikėtų padaryti, ką pakeisti. Ir šios dienos mūsų diskusija ir yra kaip tik tai skirta tiems dalykams. Prieš pradėdamas diskusiją noriu pakviesti direktorių LAMCO Gintarą Brazauską pasakyti įžanginį žodį. Sveiki visi. Smagu matyti. Šiandien turim jau antrą susitikimą nuotolinį, antrosios ilgalaikės programos. Turėsime dar keturis ir visiems noriu priminti, kad sausio 31 turėsime kontaktinę konferenciją Dotnuvoje Akademijos kultūros centre. Kviečiu visus susitikti ir gyvai, padiskutuoti, pasiklausyti geriausių pranešimų atrinktų, kurie bus perskaityti toje konferencijoje. Na, o šiandien kalbėsime apie genetiką ir selekciją. Tai dar kartą galim prisiminti, kad pernai atšventėm šimtmetį Dotnuvos selekcijos stoties įkūrimo. Taigi jau 100 metų vykdome selekcinius darbus ir jų reikšmė nuolatos tik auga. Galvotume, kad na, 100 metų įdirbis jau viskas padaryta, tačiau reikšmė tik auga, klausimų naujų iškyla vis daugiau, ypač dabar, kai reaguodami į klimato kaitą ir vykdydami europinės strategijas, pereiname prie mažesnio intensyvumo žemės ūkio, prie mažesnio intensyvumo maisto gamybos. Tačiau jeigu norime užtikrinti poreikius, na, turime ieškoti kitų būdų. Yra genetika, biotechnologija, selekcija, tie būtent yra raktiniai žodžiai, kurie galėtų būti didžiąja dalimi sprendimai iškilusiems klausimams. Taigi šiandien išklausysime užbaigtus darbus, tikiuosi įdomių diskusijų, įdomių pranešimų ir kviečiu visus aktyviai dalyvauti. Sėkmės ir iki susitikimo sausio 31 dieną, dar kartą pakartosiu. Ačiū. Ačiū direktoriui už palinkėjimus. Tikėsimės, kad taip ir seksis mums diskutuoti, kad būsim visi aktyvus ir konstruktyvus. Na, o dabar prieš pradėdamas konferenciją aktyvę, norėčiau keliais žodžiais pristatyti mūsų tematiką. Ar matosi mano skaidrės? Taip. Matosi. Taigi, kaip jau buvo minėta, konferencija skirta genetinės programos, kuri vadinasi genetiniai, biotechnologiniai ir selekciniai sprendimai augalų bioįvairoviai bei inovatyvioms technologijoms 22 metų veiklos rezultatams aptarti. Pati programa turi tikslą nustatyti augalų veislių atsparumo biotiniams ir abiotiniams veiksniams produktyvumo bei kokybinių parametrų biologinių žymeklius, bei sukurti naują daugiafunkcinę selekcinę medžiagą, augalų genotipus bei veislės tiek tradiciniams, tiek žaliojo kurso tikslams, tinkamas įprastiniam ir ekologiniam ūkininkavimui. Tikslas labai platus ir kad tą tikslą pasiekti, buvo iškelti du uždaviniai. Pirmas uždavinys toks labiau teorinis uždavinys, kuris iš esmės ištirti augalų genetinių išteklių potencialą, adaptyvumą, naudingųjų savybių, genetinės kontrolės mechanizmus, ankstyvos diagnostikos metodus, augalų adaptyvumą didinančias priemonės. Ir šis uždavinys, žodžiu, įgyvendinamas dviem priemonėm, tai būtų genetinių išteklių biopotencialo vertinimas
Na ir atsparumo biotiniams ir abiotiniams veiksniams genų identifikavimas. Antras uždavinys yra daugiau praktinis uždavinys, tai yra uždavinys, kuris duoda tokį apčiuopiamą rezultatą praktinį, tai yra sukurti naujus augalų genotipus ir veisles pagal numatytus požymius. Ir čia vėlgi yra dvi priemonės mūsų programoje, tai būtų lauko augalų selekcinės medžiagos kūrimas ir vertinimas ir sodo augalų selekcinės medžiagos kūrimas, vertinimas ir naujų veislių selekcija. Kaip jau direktorius minėjo, praeiti metai buvo išskirtiniai tuo, kad buvo šimtmetis selekcijos. Ten buvo gerai pasakyta, kad per 100 metų, ko gero, galima daug ką padaryti, bet ko gero ne viską padaryti. Ir kuo toliau, manau, kad tuo daugiau mes uždavinių turime ateity spręsti. Bet ryšim su tuo šimtmečiu buvo išleista monografija, tai yra visų mūsų darbo toks didelis puikus rezultatas ir aš manyčiau, kad ta monografija yra vertinga tuom, kad joje patalpinta 35 straipsniai apimantis selekcijos pasiekimus ir kryptis ir darbus per paskutinius 25-30 metų. Na ir mano galva vėlgi labai yra vertinga informacija, kad monografijoje pateiktas pilnas veislių sąrašas, sukurtas institute iki 22 metų. Tai yra, žodžiu, toks jau kaip čia, tokia informacija, kurios kitose, žodžiu, apžvalgose ar apibendrinamuose mes negalėjome surasti. Šis renginys buvo plačiai nuskambėjo pas mus, žodžiu, Lietuvoj, va, ir net visoje Europoje. Buvo mokslo akademijoje informacija pateikta straipsnelis, taip pat pateikta, žodžiu, Europos žemės ūkio mokslo akademijų, žodžiu, tinklalapyje irgi buvo pateikta informacija straipsnelis, kurį galima, žodžiu, PDF. Šiame tinklalapyje vėlgi buvo iliustruota medžiaga pateikta apie renginį. Na, o pati konferencija vėlgi įvyko Dotnuvoje, aš manžiau, kad ji buvo labai sėkminga konferencija, pasodintas ąžuolas, kuris kaip čia turėtų patvirtinti selekcijos darbų stiprybę ir ilgamžiškumą, to labai norėtųsi. Na ir yra pateikta skaidrė, kuri parodo, kad gausiai dalyvavo nariai šioje konferencijoje. Na, o dabar, kadangi žodžiu, aptarinėsim tik tai pirmų metų rezultatus, tai pirmais metais yra tokie pasiekti pagrindiniai rezultatai statistiniai. Žinoma, kaip kurie rodo, kad mes uždavinius selekcinius visus įgyvendinsim, ko gero tiesiogiai, tačiau galbūt šiek tiek mums ir užkliūva ir mūsų planavimo nu, netikslumas. Nes šiuo metu jau turime 27 publikacijas, faktiškai pasiekė tą rezultatą, viršė tą rezultatą, kurį turėjom pasiekti per 5 metus. Žinoma, problemų šiek tiek galbūt yra su veislių skaičiumi, dar reikia, tai mažiausiai priklauso nuo mūsų žodžių pastangų šis rodiklis, dėl to, kad mes atiduodam tuos duomenis, tačiau veislių skaičius tinkamas, jis priklauso nuo to, kiek mes gaunam rezultatų, o tie rezultatai, žodžių, protokolų, o protokolai parašomi tik tada, kada tyrimas vyksta sėkmingai, o jeigu kažkas tai kliūva, ar tai dėl gamtinių sąlygų, ar tai dėl veislės savybių, tie gali labai nusitęsti ir sunkiai prognozuoti laiką tų dokumentų gavimo. Va. Tai tokie pagrindiniai rezultatai, bet tie rezultatai optimistiškai nuteikia tą prasme, kad manau, kad programos tikslai bus pasiekti. Taigi, tokia trumpa aš pateikiau žodžiu tą informaciją apie vykdytą programą, o dabar mes turėtumėm galbūt pradėti tolimesnį darbą ir pirmam pranešimui pakviesiu Aną Dovilę Juškytę.
Tai labas rytas, gerbiami ataskaitinės konferencijos dalyviai, kolegos. Ar gerai matote mano skaidres? Taip. Matom skaidres. Tai gerai, pradėsiu. Aš esu Ana Dovilė Juškytė, viena iš vykdytojų jau pasibaigusio mokslinio tyrimojo darbo pavadinimu ribės rūšių ir veislių atsparumas juodųjų serbentų reversijos virusui BRV. Tad šiandien pristatysiu Jums pagrindinius gautus rezultatus. Pradėkime nuo tyrimo problemos. Serbentinė erkutė perneša vieną žalingiausių serbentus infekuojančių patogenų, tai yra juodojo serbento reversijos virusą. O šis savo ruoštų sukelia virusinę ligą vadinamą juodojo serbento reversiją. Viruso jo vektoriaus ir ligos patogeninis kompleksas pažeidžia serbentų vegetatyvinius organus, kaip matome iš paveikslo. Dėl to derliaus nuostoliai gali siekti net iki 100%, tai reiškia visiškai sunaikinti derlių. Tačiau dėl serbentų genetinio skirtingumo, genai ir genetiniai mechanizmai susiję su atsparumu būtent šiam virusui iki šiol nebuvo nustatyti. Kadangi veiksmingų cheminių preparatų nėra kovai su šiuo virusu, kryptinga selekcija ir genetiškai determinuotas augalo šeimininko atsparumas yra pagrindiniai veiksniai kontroliuoti BRV viruso plitimą, ypač ekologinėje serbentų uogininkystėje. Na, o Lietuvoje selekcija šiuo aspektu pradėjo Aldona Misevičiūtė, kurią matome nuotraukoje, praeito amžiaus 7-ame dešimtmetyje. Na ir per 42 metus ir 5 kartas sodininkystės ir daržininkystės institute buvo sukurta juodojo serbento veislė Aldoniai, kuri pasirinkta kaip modelinė veislė denovo transkriptomo analizei šiame tyrime. Veislė Aldoniai atsparumas BRV virusui ir jo biologiniam vektoriui yra nulemtas dominantiniais genais bei gali būti nustatomas molekuliniais žymekliais. Ar iš literatūros yra žinoma, kad kovai su virusais augaluose dažniausiai įsijungia AVR-R apsauginė sistema, matoma skaidrėje. Atsparumo genas atpažįsta patogeno koduojamą avirulentiškumo geną ir įjungia mechanizmus, lemiančius atsparumo virusui. Atsparumo arba kitaip R genų struktūrai yra būdingi trys konservatyvūs domenai, tai pradžioje esantis kintantis tol interleukino receptoriaus arba susuktos ritės domenas, centre esantis nukleotidų surišančių sekų domenas ir gale esantis leucinų turtingų pasikartojimų domenas. Na ir visi šie trys domenai dalyvauja avirulentiškumo geno atpažinime. Taigi, išsikėlėme tikslą įvertinti juodojo serbento veislių genetinį atsaką ir nustatyti atsparumo mechanizmą BRV viruso infekcijai in vitro sąlygomis. Šiam tikslui pasiekti išsikėlėme tris darbo uždavinius. Pirmasis – parengti serbentų inokuliacijos BRV virusų standartizuotą metodiką sistemoje ribes ex vitro, ribes in vitro. Antrasis – nustatyti gynybinį atsaką ribes nigrum transkriptome į BRV viruso sukeltą stresą. Bei trečiasis – nustatyti specifinius R genus ribes nigrum transkriptome BRV viruso avirulentiškumo genui. Tyrimai buvo atlikti 2018-2022 metais LAMC sodininkystės ir daržininkystės instituto sodo augalų genetikos ir biotechnologijos skyriuje. Tyrimų objektas buvo skirtingo atsparumo BRV virusui ir serbentiniai erkutiai serbentų veislės bei rūšis. Na ir pirmiausiai buvo sukurtas inokuliacijos BRV virusui metodas, o viruso stabilumo, užkrečiamumo, filogenezės bei augalų atsparumo tyrimai atlikti naudojant PGR ar realaus laiko PGR metodus. Naujos kartos RNR sekoskaitos būdu buvo nuskaitytas palyginamasis antros ir ketvirtos infekcijos poros serbentų denovo transkriptomas. Na ir visas kompleksinis visų šių metodų bei statistinių analizių taikymas leido nustatyti atsparumo BRV virusui veiksnius, tokius kaip atsparumo genai ar gynybinio atsako signaliniai keliai. Pereikime prie rezultatų. Kad sukurti inokuliacijos metodą, reikėjo atlikti daug paruošiamųjų tyrimų. Inokuliatas užkrėtimui buvo gamintas iš homogenizuotų veislės goji lapų su ryškiais reversijos simptomais. Atlikus 20 skirtingų klonų sekoskaitą nustatyta heterogeninė infekcija, susidedanti iš 3 skirtingų BRV viruso izoliatų pateiktų pirmoje lentelėje. Tarp jų genetinis tapatumas viruoja nuo 94
iki 99% 3' netransliuojančiame viruso RNR 2 regione. Na, o virusinės infekcijos giminingumui nustatyti buvo sukonstruota filogenetinė dendrograma, kurią matote po dešinę. Mūsų kolekcijoje vienas izolatas turėjo didžiausią homologiją su izolatu iš Lenkijos, tuo tarpu kiti du buvo genetiškai artimi tarpusavyje, tačiau skirtingi lyginant su kitais dendrogramoje pateiktais BRV viruso izolatais ir atsiskyrė prie 100% patikimumo ribos. Trimis specifinėmis pradmenų poromis buvo ištirta šio viruso stabilumas inokuliate, laikomame 4 ir 21 laipsnio temperatūrose. Viruso RNR2 amplifikuota šaltai laikytame inokuliate per visą eksperimento laikotarpį, tai yra iki 8 paros, o laikomame 21 laipsnio temperatūroje buvo aiškiai matoma tik pirmąją parą. Iš nuotraukos dešiniau aiškiai matome, kaip skiriasi netgi ir inokuliato spalva. Žemoje temperatūroje priešingai nei aukštoje viruso metabolizmas yra pristabdomas, taigi jo struktūra inokuliate išlieka gyvybinga ir yra tinkama užkrėtimui. BRV viruso koncentracijos kiekybiniam įvertinimui buvo sudaryta kalibracinė kreivė ir nustatyta, kad apytikriai 22 400 kopijų mikrolitre yra pakankama viruso dalelių koncentracija sėkmingam jo pernešimui in vitro sąlygomis. Kaip jau minėjau, šiame darbe buvo sukurtas pirmasis pasaulyje inokuliacijos BRV virusų metodas, kai virusas yra pernešamas iš lauko sąlygomis auginamų serbentų į mikrouglius. Prieš inokuliaciją mikrougliai yra palaikomi tamsoje, kad patirtų abiotinį stresą ir per skalpelių pažeistas šaknis yra inokuliuojami, kaip matome paveikslę C. Mikrougliai yra tinkamiausia augalinė medžiaga lengvam viruso pernešimui į augalą dėl mažo fenolinių junginių kiekiuose. Taip pat svarbu paminėti, kad tolimesnis inokuliuotų augalų kultivavimas yra vykdomas 4 laipsnių temperatūroje, kas yra labai svarbu viruso gyvybingumo palaikymui. PGR metodu buvo nustatyta, kad visi genotipai nepriklausomai nuo jų atsparumo BRV virusui lauko sąlygomis buvo sėkmingai inokuliuoti šiuo metodu, kaip matome agarozės gelyje po dešinę. Atspariuose genotipuose specifiniai BRV viruso fragmentai buvo amplifikuoti iki 6 ar 8 paros priklausomai nuo genotipo, tuo tarpu jautriuose viruso infekcija išliko pastovi net po 2 savaičių ir tikėtina, kad ilgiau. Siekiant nustatyti šio augalo gynybinį atsaką po viruso inokuliacijos, identifikavome su patogenezė susijusio geno homologų serbentuose. Iš konservatyviausių šio geno vietų, kur homologija buvo atitinkamai 77 ir 84%, buvo sukurta degeneruota pradmenų pora PR geno detekcijai. Filogenetinė analizė po dešinę atskleidė, kad 7 homologai nustatyti šiame tyrime priklauso PR1 ir PR6 geno šeimoms. O kadangi PR1 šeimos atstovai yra naudojami kaip žymekliai gynybinio atsako į biotinį stresą bei dažnu atveju į viruso infekciją nustatymui augaluose, todėl sukūrėme specifinius pradmenis būtent šio geno amplifikacijai serbentuose. Ir naudojant naujai sukurtus pradmenis, realaus laiko PGR metodu nustatėme mikrouglių gynybos atsaką į viruso infekciją ir tuo pačiu įvertiname mūsų siūlomo inokuliacijos metodo sėkmę. Santykinė PR1 geno raiška buvo būdinga visiems tirtiems genotipams, kaip matome iš grafiko, tačiau didžiausi raiškos lygiai buvo stebimi virusų jautriose veislėse Bentran ir Vernissage. O remiantis skirtumais tarp antros ir ketvirtos paros BRV virusoje sporėje veislėje Aldoniai, šie laikotarpiai buvo pasirinkti transkriptomo analizai. Ir apibendrinant pirmosios rezultatų dalies rezultatus, noriu pabrėžti, kad buvo sukurtas unikalus inokuliacijos metodas, garantuojantis patikimą BRV viruso pernešimą iš serbentų auginamų lauko sąlygomis į serbentų mikrouglius, taip pat biotinio streso įvertinimo po infekcijos. Šis standartizuotas metodas yra pirmasis pasaulyje, prie kurio kūrimo mes užtrukome daugiau nei 3 metus, nors daugelio pasaulinių mokslininkų pastangos buvo nesėkmingos net apie 25 metus.
Trumpai apžvelgiant naujai gautas serbentų transkriptomą, jame nuskaityta 12 kopijinės DNR bibliotekų denovo būdu, kadangi serbentai dėl evoliucinio skirtingumo nuo kitų augalų rūšių neturi referentinio genomo. Taigi transkriptome gauta daugiau nei 305 milijonai pradinių nuskaitimų ir beveik 160 tūkstančių transkriptų, iš kurių apie pusę buvo transkribuoti baltymus, o apie 30% buvo unigenų. Na ir nuskaityti veislės aldoniai transkriptai sudaro apie ketvirtadalį serbentų genomo, apimančio apie 1 gigabazę. Skirtingos raiškos genų, turėjusių tiek teigiamą, tiek neigiamą raišką procentas ketvirtą infekcijos parą, buvo maždaug 4 kartus didesnis, lyginant su antrąją parą. Tai reiškia, kad laikotarpiai transkriptomo analizai buvo pasirinkti teisingai. Taip pat verta paminėti, kad dėl serbentų genetinio skirtingumo didžioji dalis genų transkriptome nepasiekė patikimumo ribų ir paveikslė yra pažymėti mėlyna spalva. Tuo tarpu mūsų naujai sukurto inokuliacijos metodo patikimumą patvirtino viruso RNR1 grandinė statistiškai teigiama raiška mikrougliuose abiem postinokuliaciniais periodais. Na ir remiantis transkriptomo analizės duomenimis buvo sukonstruota schema vaizduojanti atsparumo mechanizmą veislėje aldoniai. Signalas šioje veislėje buvo perduotas fitohormonų, tokių kaip salicilo, jazmono rūgštis, auksinas ir etilenas pagalba. Antrinių metabolitų, tokių kaip ligninų ir kumarinų gamyba, buvo indukuota antrą infekcijos parą, kad susidarytų su patogenu susijusių molekulinių struktūrų indukuojamas imunumas. Na, o kai šis imunumas buvo nuslopintas ketvirtą infekcijos parą, BRV virusas buvo specifiškai aptiktas RPM1 geno pagalba, priklausančią augalo patogeno sąveikos keliui. Na ir statistiškai patikima šio geno raiška suaktyvino efektoriaus indukuojamą imunumą. Taigi apibendrinant antrosios dalies rezultatus, nustatėme, kad ankstyvose juodojo serbento BRV viruso infekcijos stadijose serbentose įsijungia sudėtinga biocheminių pokyčių sistema, susidedanti iš 3 persidengiančių mechanizmų, kuri užtikrina ilgalaikį atsparumą veislės aldoniai mikrougliuose. Na, o siekdami surasti atsparumo geno kandidatus BRV virusui transkriptome, iš visų nuskaitytų unigenų atrinkome 111 sekų, susijusių su patogeneze ir turinčių atsparumo genams būdingus konservatyvius domenus, kurių pasiskirstimas yra vaizduojamas šiame gražiame grafike. Dėl serbentų genetinio skirtingumo didžioji dalis genų turėjo nepilnas sekas ir kodavo tik 1 ar 2 domenus. Tuo tarpu 9% unigenų turėjo pilną R geno struktūrą ir paveikslė yra pažymėti melsva spalva. Atlikus 111 unigenų statistinę analizę, buvo atrinkta 14 sekų su reikšmingais raiškos lygiais. Na ir dešinėje pusėje esantis raiškos žemėlapiai rodo, kad antrą parą po infekcijos 5 unigenai turėjo patikimai teigiamą raišką, o 3 iš jų neigiamą. Ketvirtą parą šių genų skaičių sumažėjo iki 6 ir visi jie pasižymėjo teigiamą raišką. Tačiau vertinant LOG2 raiškos pokytį, tik 1 geno pavadinto ribės nigrum R, raiška buvo statistiškai patikima, todėl jis yra potencialus atsparumo BRV virusui genas juodosiuose serbentuose. Šio kairės skaidrės pusėje yra pateikta šio geno raiška remiantis transkriptomo duomenimis. Tai nustatėme, kad po viruso infekcijos serbentuose įsijungia jau minėta AVR-R apsaugos sistema. BRV viruso RNR1 grandinė šioje sistemoje veikia kaip avirulentiškumo genas, pagal kurį mūsų naujai identifikuotas ribės nigrum R specifiškai atpažino BRV virusą ir suaktyvino mechanizmus, sukeliančius atsparumą veislėje aldoniai. Siekia nustatyti šio geno raiškos pokyčius ilgesnėme infekcijos diapazone, inokuliuotus veislės aldoniai mikrouglius stebėjome iki 10 paros, kaip matome po dešinę. Ir nustatyta, kad ribės nigrum R santykinė raiška tiesiogiai koreliavo su viruso buvimu mikrougliuose ir buvo patikimai didesnė lyginant su kontroliniais augalais 2, 4 ir 6 infekcijos parą.
Struktūrinė analizė atskleidė, kad mūsų identifikuotas genas ribės nigrum R koduoja tris atsparumo genams būdingus domenus CC, NBS ir LRR, tačiau jo struktūroje taip pat rasti ir šeši serbentams unikalūs motyvai. Taip pat šio geno išskirtinumą atspindi filogenetinė dendrograma, iš kurios matome, kad šis genas yra RPM1 geno homologas serbentuose ir yra genetiškai panašiausia su šio geno homologais tuopose, ricinmedyje, arbatmedyje bei sprigėse. Na ir apibendrinant paskutiniuosius rezultatus, norėčiau pabrėžti, kad visi jie suteikia įžvalgų apie atsparumo mechanizmus, geno kandidatus ir signalinius kelius serbentuose. Taip pat nustatytas potencialus atsparumo BRV virusų genas, atitinkantis visas R geno charakteristikas. Plačiau susipažinti su rezultatais galite šiuose keturiose aukšto lygio publikacijose, kurios yra su atvira prieiga. Taip pat rezultatai buvo paviešinti 10 konferencijų vykusių tiek Lietuvoje, tiek užsienyje bei nuotoliniu būdu. Na ir dėkoju už dėmesį. Ačiū, Dovilė, už pranešimą. Dabar mes turim kažkiek tai laiko, galim paklausti, jeigu kam yra iškilo klausimų. Kitas momentas, ką norėčiau pabrėžti, kad mes gale dar turėsim diskusiją, tad galit tie, kurie nesuformuos dabar klausimų, klausimus pateikti ir, žodžiu, po pranešimų visų. Man tas pranešimas, žodžiu, jis iš esmės parodė mūsų ilgalaikio darbo rezultatų kitimą. Juk jeigu 70-metį mes pradėjom galvoti apie atsparumą reversijai, žinojom, kad egzistuoja tokia liga, tačiau iki 2000 metų mes nežinojom, kas tą ligą sukelia. 2000 metais maždaug tik tai atradom virusą, nustatėm, kad tai yra nepo grupės virusas, o dabar jau turime pirmosius žodžių genus, kurie sako apie atsparumą tam virusui. Bet aš manau, kad tas pirmasis genas, vienintelis genas, jis yra tai vienas iš daugelio genų ir tai jau ko gero šiek tiek sufleruoja gauti rezultatai. Na, čia tokia pabaiga to, apibendrinimas toks mažas to pristatymo. Ar turi kas nors klausimų, prašom kelti rankas, jeigu turit klausimų tiesiog. Nematau, matyt visi pasirengę yra diskusijos gale, diskusijoje kalbėti. Tada kviečiu kitą pranešėją, Daną Baniulį. Ačiū Dovilė, Danas jau ruošiasi. Labai diena. Tai ar matote? Matosi ir viskas neblogai. Tai aš pristatysiu kito projekto, kuris turbūt iš tos pirmosios dalies apie augalų adaptyvumą, bet nukreiptas daugiau į augalų adaptyvumą aplinkos veiksniams. Ir būtent apie skirtas mechanizmų tyrimui ir paaiškai priemonių, kurios galėtų padidinti augalų adaptyvumą. Tai čia projekte dalyvavo daug dalyvių mūsų laboratorijos ir jo pavadinimas yra erškėtinių šeimos augalų oksidacinio streso mechanizmų charakterizavimas ir augalų adaptyvumą didinančių priemonių kūrimas. Tai iš principo tas mechanizmas turime omeny, kuris mus domina, tai būtų ląstelių oksidacinės redukcinės pusiausvyros palaikymas, kuris yra svarbus augalo ląstelių funkcijoms susijusioms su adaptacija aplinkoje, taip pat atsparumui patogenams bei žaladariams. Ir yra žinoma, kad oksidacinė redukcinė pusiausvyra reguliuoja tiek vystymosi procesus ląstelėje, tiek atsparumą ligoms, grinai patogenams. Bet yra kitas aspektas, kuris susijęs, kad per didelės, žodžiu, oksidacinės redukcinės pusiausvyros pažeidimai, per didelė jos amplitudė
sukelia oksidacinį stresą, kuris gali slopinti augimo funkcijas, žodžiu, gyvybinės visas funkcijas ir tuo pačiu mažina adaptyvumą aplinkos sąlygoms. Tas mums ypač aktualu, kadangi mes naudojame in vitro augalų kultūras, tai ten augalai negali, sunkiai adaptuojasi tam tikri genotipai ir oksidacinis stresas yra dalis tos problemos susijusios su adaptacija. Dėl to dalinai aš pristatysiu eksperimentus, kurie nukreipti būtent į in vitro augalų adaptacijos tyrimus ir priemonių paiešką. Ir trečias toksai momentas, kuris susijęs su šito projekto, kaip po įvadų projekto, būtų endofitinių mikroorganizmų panaudojimas. Tai kadangi endofitiniai mikroorganizmai yra žinoma, kad jie svarbus kaip ir gyvūnam, taip ir augalam ir padeda jiems prisitaikyti ir aplinkoje tiek ir gerina jų, na, neretai gerina, kadangi jie nepatogeniai, o daugiau yra arba neutralus, arba gerinantis augimą, vystymas, žodžiu, prisitaikymą. Tai jie galėtų būtų geras objektas tyrimams adaptyvumo ir priemonių kūrimui. Sakysim, tai nišą taip pat proanalizuosim. Projektas buvo vykdytas nuo 17 metų ir, žodžiu, jo lygiai grečiai buvo vykdomi mokslininkų grupių projektai, kurie truputį tokiom plačiom tematikom. Vienas buvo susijęs su oksidacinio streso svarba augalų sėklų atsako iš šiltos plazmos poveikį molekuliniam mechanizmui, o kitas pradėtas šiais metais, tiksliau praėjusiais metais, prieš metus, ląstelės oksidacinė ir redukcinė pusiausvyra yra baltymų raiška paremtas augalo mikrobų sąveikos fenotipavimas augalų biostimuliatorių kūrimui. Todėl tas tikslas yra gan toks platus, žodžiu, yra tirti aplinkos streso sukelimų adaptyvumo procesų mechanizmą bei susijusius augalo mikrobiomo sudėties pokyčius ir siekti tai panaudoti adaptyvumą didinančių priemonių kūrimui. Čia liečia tiek plazmą, sakysim, šaltos plazmos poveikį, kuris matysim, kad gali didinti, gerinti augalų augimo savybės ir adaptyvumą ir kaip mikrobiomo sudėties, žodžiu, inžinierija, žodžiu, keitimą, tobulinimą, kad augalai galėtų efektyviau išnaudoti endofitinių bakterijų teigiamą poveikį. Na ir trys uždaviniai. Pirmas skirtas šaltos plazmos ilgalaikio poveikio augalų augimui ir mikrobiomo sudėčiai tyrimams. Antras yra naminės obels augalų in vitro audinių kultūros mikrobiomo sudėties vertinimas, būtent čia skirtas in vitro augalams. Ir tuomet trečias endofitinių bakterijų panaudojimas augimui skatinti. Tai truputį apie šaltos plazmą, kad kaip jinai susijusi su oksidaciniu stresu, tai šalto plazma yra kambario temperatūros praktiškai toksai fizikinis reiškinys. Paprastai plazma siejama su aukštom temperatūrom, ten mažus slėgių, bet šis efektas šalta plazma išgaunama kambario temperatūroje, na, truputį gal aukštesnė kartais būna, bet iš esmės normalioje oro atmosferoje. Ir čia yra sąveika su oro molekulėmis, kur deguonis yra praktiškai redukuojamas ir susidaro didelis kiekis ozono, kaip čia matome šitoje kreivėje. Kitas aktyvių deguonies junginių šaltinis yra vandens garai, kurie neparodyti, bet iš esmės susidaro hidroksilo radikalai ir dėl to priklauso efektas dar nuo oro drėgmės. Ir tie radikalai, žodžiu, tiek deguonies radikalai, jie būtent gali sukelti oksidacinį stresą, grinai kaip aplinkos, žodžiu, stresorius būtent gali veikti ir jis paveikia augalo mechanizmus, kurie vėliau sukelia tam tikrą reakciją, kuri gali būti ir neigiama, bet kartais būna teigiama, kuri didina augalo adaptyvumą. Tai yra toksai eustresorius vadinamas, kuris
nėra, neperžengia ribos pažeidžiančios gyvybingumo, gyvybinius procesus, bet paskatina adaptacinius procesus. Na ir pirmiausia, mes atlikom tyrimus su Arabidopsis, baltažiedžio varenio daigais, kurie kaip modelinių augalų, kad įvertinti, koks yra optimalios sąlygos, sakysim, kurios na, sukeltų tam tikrą adaptacinį procesą, augimo pagerėjimą tiksliau. Tai na, nustatyta, kad 3 minučių apdarojimas jisai skatino šaknų ilgį, buvo matuojama šaknis, kaip čia parodyta, ir hipokotilio ilgis. Tai hipokotilio augimo tysimo neskatino, kas atkreipi dėmesį, mėliau matysim, buvo būdinga ir kitiems augalo, tiek kitose augimo stadijose, tiek kitiems augalams, bet buvo skatinamas nedaug, bet 6% pailgėjo šaknų ilgis vidutiniškai. Tai toliau mes matavom, jau tyrėm augalus, kurie augo substrate ir buvo tyrimas lapų plotas. Su programa buvo matuojamas lapų plotas ir nustatyta, kad prie esant 60-80% drėgmei ir prie trukmės, tarkim, ilgesnės negu 1,5 minutės iki 4,5 minučių, buvo skatinamas lapų ploto didėjimas, žodžiu, panašiai ir prie mažesnės drėgmės, bet tas efektas reikalavo ilgesnės trukmės, bet veikiant didinant, čia atstumas dar yra svarbu, bet, žodžiu, keičiant tuos parametrus, buvo rasta, kad būtent šios sąlygos paskatina lapų didėjimą. Čia pokytis irgi panašus, apie 7%. Toks būdingas pasikeitimas matysim irgi kaip ir vėliau kitiem procesam. Kita vertus, daug stipresnis poveikis buvo gautas būtent žiedino aukščiai, ta prasme, kad tas irgi matysim yra būdinga, kad lapai ir žiedinai yra atsakas į būtent į tą stresorių. Ir čia jau buvo net 1,5 karto padidėjimas žiedino aukščio. Toliau perinant, tokie panašūs tyrimai buvo atlikti su kitu tokiu modeliniu augalu, kuris dažnai naudojamas fiziologiniams tyrimams, tai paprastoji saulėgraža. Ir čia taip pat tyriam daigus ir augalus lauke, tai čia truputį ilgesnis 4 minučių. Apdorojimas panašiom sąlygom davė tą patį efektą, apie 9% šaknų, daigų šaknų pailgėjimą. O ir lapų dydis, jau čia suaugusių augalų lapų dydis taip pat padidėjo apie 10%. Na ir žiedinai taip pat truputį aktyviau sureagavo, ne taip stipriai kaip žodžiu Arabidopsio, bet padidėjo 13% žiedinų plotas. Taigi įdomu, tą galima apibendrinti, kad tai yra susijęs būtent, kad matėm ne augalų aukščio didėjimą, ne tisimą į aukštį, bet būtent lateralinių organų, tai yra lapų ir žiedino didėjimą, augimo skatinimą. Ir tai galima paaiškinti tuo, kad tai tiksliau yra susijęs su tuo, kad tiek viršūnė augalo, tiek lateraliniai organai vystosi iš skirtingų meristemos dalių, tai yra centrinė ir periferinė zonos, kurios turi skirtingą reguliacijos mechanizmus ir panašu, kad tas stresoriaus poveikis jisai būtent turi poveikį šitiem reguliacijai periferinės zonos, organų formuojimo iš periferinės zonos ir tą procesą, būtent augimą lapų ir žiedinų, reguliuoja auksinas ir auksino ir brazino steroidų hormonų pusiausvyrą. Taip pat yra mikro RNR tam tikrie susiję, kurio mes netyrėm irgi, bet yra pastebėtina, kad
kad svarbus veiksnys yra būtent toks fiziologinis procesas, kaip vandens pusiausvyra, vandens apytakos tarp šaknų ir lapų. Ir čia galim turėti omeny, kad mes matėm, kad augimas skatina šaknų plazmos apdorojimas, tai galima daryti prielaidą, kad būtent lapų didėjimas yra susijęs su pagerėjusia vandens apytaka, tai yra šaknis didesnis augalo ir tas, žodžiu, taip pat yra specifiniai šaknų signalai, kurie galbūt atkeliauja iš šaknų, tam tikri baltymai, tiek hormonų gamyba. Ir galimai, na čia mes tik tai darom tokį prielaidą mechanizmo, tiksliau dar jo neištyrėme, bet galima manyti, kad didėjantis šaknų masė apsprendžia didėjančią lateralinių organų augimą. O šaknų didėjimui mes tuomet įvertinom galimybę, kad galbūt šaknų didėjimas yra susijęs su mikrobiomo pokyčiais. Na, čia vėlgi yra tik tai prielaida, bet tyrėme, žodžiu, mikrobiomo sudėtį. Čia baltažiedžio varenio ir radom, kad po plazmos iš augalų sudygusių iš sėklų apdorota plazma, šalta plazma, mikrobiomo sudėtis buvo skirtinga tiek lapuose, tiek daiguose, šiek tiek mažiau skiriasi, nes, kaip matom, jie arčiau, žodžiu, daigai nuo sėklų, bet ir turėjom kontrolę, tai yra augalai, kurie auginti in vitro sąlygomis, tai yra būtent, aš perėsiu prie sekančio, tai žodžiu, in vitro sąlygomis auginti augalai, jie būtent paveldi visas, kaip sakyt, kažkuria prasme paveldi mikroorganizmus, kurie gyvena sėklose, žodžiu, tai čia radom apie 41 taksonominį vienetą. Daiguose panašiai, jeigu sakysim kontrolės atveju, bet po plazmos poveikio sumažėjo apie 3 kartus, žodžiu, taksonominių vienetų. Bet po to, auginant tarp substrato, jisai tas mikroorganizmų žodžiu, sudėtis atsistato ir jinai netgi truputį viršyje, sakysim, didesnė įvairovė yra negu po plazmos apdorojimo, negu kontrolė. Na ir čia yra parodyta sudėtis, kokie tie mikroorganizmai, tai matom, kad in vitro yra tam tikras pasiskirstimas, kuris skiriasi nuo daigų tiek nuo ir tarkim išlieka bakterijos, kurios yra prisitaikę formuoti endosporas, tokios kaip bacilių šeimos. Ir čia galbūt taupant laiką aš nesigilinsiu, bet iš esmės įvairovė. Matom, kad augaluose po plazmos apdorojimo įvairovė atsistato ir netgi dalinai viršė negu po kontrolės augalų. Tai galbūt turi tas pats panašiai su saulėgražom, tai vėlgi praleisiu ir galiausiai galim padaryti išvadą, kad žodžiu, sėklų apdorojama šalta plazma skatina vairenio ir saulėgražos daigų šaknų ir augalo lateralinių organų ir lapų ir žiedynų augimą. Šis poveikis priklauso nuo apdorojimo sąlygų, sėklų apdorojimo sąlygų, o sėklų apdorojimo plazma keičia daigų mikrobiomos įvairovę. Ir praktiškai čia tiek. Dabar pereinant prie antro ir trečio uždavinio, kadangi laiko lieka nedaug, tai naminės in vitro augalams, audiniams būdingas adaptacijos tam tikras procesas augimo ciklo metu ir matom, kad tarkim galą labiausiai išreikšta, sakysim, variacija oksidacinio pažaidos, kur pradžioje adaptuojasi yra pažaida mažėja, bet senstant kultūrai ji vėl didėja. Ir tyrėm tada, kokie tos galos veislės obelų yra mikrobiomo sudėtis lyginant su lapais, tai matom, kad čia dominuoja mikobakteriacija šeimos bakterijos ir taip pat yra enterobakterijos, kurios šiaip sudaro 1,5%, bet jų padidėja apie 10 kartų in vitro augaluose. O tuo tarpu visos kitos bakterijų šeimos, kurios sudaro apie 22%, jau lieka tik tai sumažėja apie 10 kartų ir jau lieka 20 tiksliau kartų ir lieka apie 1,5%.
Tai, žodžiu, tas galimai atsiliepia būtent adaptacijos procesam galos ir mes tuomet tyrėm mikroorganizmus, kurie galėtų, vertinom galimybę panaudoti mikroorganizmus adaptyvumo didinimo in vitro, kad atstatyti tuos trūkstamus prarastus in vitro kultūroje mikroorganizmus. Tai, tai buvo daryta ankstesnėme etape, ten daugiau tyrimų, Ingos Tamošiūnės buvo darbai, kur parodė, kad tam tikri mikroorganizmai gali skatinti obels ūglių augimą. Šiame etape jau vykdydami tą kitą projektą mes panaudojom daugiau dar naujus mikroorganizmus iš tabako ir braškių, kurie ir tyrėme būtent augimą, kaip jisai vyksta auginimo ciklo metu, kaip keičiasi augimo greitis. Tai matome, čia yra ūglių pateiktas pavyzdys, kaip didėja lapų plotas. Tai mes tyrėme čia nuo pirmos iki devintos paros, kaip jie, kokiu greičiu didėja plotas ir po to nuo devintos 18. Kaip keičiasi plotas, tai čia raudonai ir mėlynai parodyta ir matom, kad sakysim, NT18-2 jisai didina greitį būtent pirmam etape, bet po to jisai netgi sulėtėja lyginant su kontrole. Na, o šitos dvi braškių, iš braškių kilę endofitai BVR-2 ir OP-1-2, jie būtent, na, bent jau vienas patikimai, kitas dar nepatikimai, bet dar mes tos tyrimus kartuosim, panašu, kad jie didina būtent vėlimesniam etape. Ir galima pasakyti, kad mūsų tyrimai parodė galbūt, kad tai susijęs su endofitinių bakterijų, žodžiu, išgyvenimu auginimo audiniuose, žodžiu, tų tabakų, ne tabakų, bet obels ūglių. Nes matome, kad, sakysim, ta 18-2 izoliatas, jisai pastoviai išsilaiko daugmaž apie kažkur tai, tarkim, 30 tūkstančių vienetų formuojančių kolonijas gramų žalios masės, bet po to jos sumažėjo, žodžiu. Ir taip. Ir dėl to gali būti, kad tas poveikis yra didesnis, kai bakterijų kiekis yra didesnis. Dėl to reiktų atlikti, žodžiu, stebėti, kaip bakterijos išgyvena audiniuose. Na ir atitinkamai tokios yra išvados, kad gala turi didžiausius pažaidos variacijas auginimo ciklo metu. Galos veislė turi, žodžiu, dominuoja mikobakterijos, bet taip pat in vitro tai sudėtis gerokai pasikeičia ir dominuoja enterobakteriacija taip pat. Na ir bakterijų izoliatai turi skirtingą ūglių poveikį augimui ir tas poveikio skirtumas gali būti susijęs su bakterijų kiekybiniais pokyčiais ūglių kultūroje. Tai tos tyrimus mes toliau tęsim naujame etape, žodžiu, tiek ilgalaikės programos, tiek vykdomo mokslininkų grupių projekto. Ir šiam etape buvo paruoštos 4 publikacijos ir 2 knygų skyriai. Ačiū uždėmesi, prašau klausimą. Ačiū Danai už pranešimą. Gal kas nori paklausti? Man pačiam kilo toks klausimas vienas. Juk vanduo ir deguonis, kurios veikia šalta plazma, yra aplinkoj ir yra augale. Tai dabar poveikiai aplinkoj ir poveikiai augale, jie ko gero skirtingai veikia tą augalo reakciją. Ar yra kažkokia tai informacija pasaulyje, nu, kas labiau veikia ir kaip galbūt reikėtų čia toliau orientuotis mums? Jau, klausimas. Matot, šaltoplazmos apdorojimas yra tas trumpas sėklos. Mes būtent apdorojom tenais, tai būtų trumpas apdorojimas 3-4 minutės. Ir ar turime omeny būtent sėklų tas vidinis, čia turbūt ta būtų veikia, nes tiek sėklų drėgmė yra svarbu, sakysim, tiek oro drėgmė. Na, mes sėklas naudojom pastovios drėgmės, kaip to faktoriaus neanalizavom, bet jis būtų turbūt labai svarbu irgi. Ir paskiau jau tas poveikis, aišku, išlieka kažkoks, tai kur net susijęs su plazmos poveikiu, ten jau pats augalas kažką tai inicijuoja. Nežinau, atsakiau į tą klausimą. Bet.
Ačiū, ačiū. Dar matau, yra klausimas. Vytautas Rusgas nori paklausti. Dėkoju. Šiaip įdomus labai darbas ir labai gražus pristatymas yra visi darbai. Dabar, Benai, aš noriu paklausti, jūs tyrimėjai augalai, vairenį, saulėgražą, tokie šiek tiek tolimesni nuo mūsų. A dėl ko jūs juos pasirinko taip, kas jie įdomesni kažkiek? Na, dėl to, kad jie yra modeliniai augalai. Dabar apie tos modelinius augalus realiai ir skėtinių šeimos mes naudojam kartais obelis, bet, sakysim, na, vairenis yra praktiškai vairenė apsprendė tai, kad tai yra pats patogiausias augalas tiek dėl tų plazmos tyrimam, nes jos sėklos mažos buvo. Ir jo yra genomas ištirtas, ten mes darėm tam tikrus, čia aš neparodžiau iš tikrųjų, ten buvo daugiau baltymų raiškos tyrimus, genų mutantus naudojam vairenio, tai tas man daug palengvino visą procesą būtent panaudoti gerai ištirtą modelinį augalą. Na, saulėgražą čia gal taip sakykime sutapo, nes ten mes darėm su bendra autoriais, su bendradarbiais iš vadų, Mildažinės profesorės grupė, kurie anksčiau dirbo su saulėgražą, tai tiesiog gal čia iš pirmų krypom nuo savo tų sodo augalų, bet jis irgi yra modelinis augalas, dažnai naudojamas augalų fiziologijai. Tai čia grinai dėl naudojimo. Aš norėčiau galbūt ir papildyti dar čia Dano tą atsakymą. Saulėgražos yra augalas įdomus dar ir ta prasme, kad jis gamina sėklose, turi daug riebalų, iš esmės palyginti vairenio ir saulėgražos riebalų procentą yra skirtingi. Ir tada reakcija augalo į poveikį plazmos priklausomai nuo sudėties vėlgi yra skirtinga. Tai čia man atrodo, kad saulėgražos yra labai geras pasirinkimas. Tik tai, kad su juo yra sunkiau dirbti, ta prasme, kad sėklos didelės, o aparatai maži. Gal dar kas nori paklausti? Jeigu nėra, nematau, tai diskusijose kalbėsim. Ačiū Danui už pranešimą, o dabar pakviesim Dalią Galvanauskienę padaryti. Dalia. Labadiena visiems. Aš esu Dalia, bet naudojus Birutės kompiuterį. Ir to jūs mes prisijungsime. Ar matote skaidres? Taip, tai būtų gerai, kad paleistumėt per visą ekraną. Dabar jau matome, puikiai. Dar kartą laba diena ir noriu pristatyti ilgalaikės programos ataskaita sėklavaisių ir kaulavaisių biologinės sąveikos su virusais, bakterijomis ir grybais bei adaptyvumo požymių įvairovė. Šis darbas buvo atliktas 17-22 metais sodininkystės ir daržininkystės institute. Europos šalyse ir kituose žemynuose komerciniams sodo augalams veislėms kurti ilgą laiką buvo naudotas nedidelis tėvinių veislių rinkinys. Ekstremaliomis sąlygomis pagrindiniai rizikos veiksniai sodininkystės sektoriui yra tai, kad auginamos giminingos genetinės prigimties veislės dažnai praradusios laukinių protėvių adaptyvumo ir gynybos veiksnius. Mažas auginamų augalų skaičius. Europoje šiuo metu priskaičiuojama apie 12 komercinių pagrindinių veislių. Jos auginamos dideliuose monokultūrų plotuose, bet to pastaruoju metu dėl klimatinių sąlygų kaitos kinta ir patogenų rasų kaita, jų geografinių arealų plėtimasis bei invazija į naujas teritorijas. Keičiantis klimatui ir vartotojų poreikiams, sodininkystės strategija taip pat keičiasi. Todėl reikalingos veislės, kurių augaluose būtų suderinti adaptyvumo šalčiui, sausrai, šiuo metu netgi pageidautina UV spinduliuotei,
bei kompleksinis atsparumas lygoms ir kenkėjams determinuoti genetinės kontrolės ir tai būtų užtikrintas naujų veislių ilgamžiškumas ir tvarumas. Senuosiuose soduose dar yra išlikusių senų vaismedžių, kurie yra senos, neretai jau pamirštos veislės pasižyminčios atsparumo aplinkos ir lygų sukėlėjų poveikiui. Todėl jos gali būti vertingų požymių donorai ar šaltiniai selekcijoje. Daugelį Europoje vykdomų projektų yra susiję su senomis veislėmis, renkami unikalūs genotipai ir kuriamos jų kolekcijos. Tai tapo vertingu atsparumo biotiniams ir abiotiniams veiksniams tyrimo objektų bei priemonę išskirti genotipus, sukaupti jų įvairovę, užkertant kelią genetiniai erozijai, spręsti specifinius selekcijos programų tikslus, vykdyti mokslinius tyrimus. Šio tyrimo tikslas buvo charakterizuoti paplitusių sėklavaisių ir kaulavaisių veislių bei jų klonų genetinę ir biologinės sąveikos įvairovę ir nustatyti jų atsparumo ligoms ir abiotiniams veiksniams potencialą. Kuogi išsiskiria senosios sodo veislės. Ir dabar noriu jūs visus pakviesti tiesiog pasivaikščioti po senuosius Lietuvos sodus ir supažindinti, ką mes turime unikalaus ir vertingo, kokie turtai slypi tuose soduose. Pirmiausia, senosios veislės yra prisitaikę prie klimatinių sąlygų ir patogenų fono, pasižymi trumpa vegetacija, per kurią spėja subrandinti vaisius, be to vaisiai yra unikalūs skonio, aromato, konsistencijos įvairovė, tinka ne tik desertui ilgam saugojimui, tokių veislių kaip paprastojo antaninio, popierinio, Lietuvos pepino, vaisiai nuo seno turi tikslinę paskirtį, o šiuo metu jie yra kaip konditerinio ir kulinarinio paveldo produktų dalis. Taip pat senuose soduose obels veislių ir genotipų vaisiai įsiskiria spalvų, formos, dydžio įvairovė. Šios senosios veislės kaip tėvinės formos pasitarnavo ir selekcijai. Institute jų pagrindu sukurtos veislės Auksis Aldas, Noriš Taris, Vytėnų vasarinis. Dalis jų, kaip Auksis Noriš Aldas, yra išlikusios paklausios komerciniai sodininkystai, o Auksis plačiai auginamas ir kaimininėse šalyse. Ir tuose Lietuvos senuosios soduose augančių vaismedžių amžius siekia 80-100 metų, dalis jų apaugę miško medžiais, drevėti, lūštantis, tačiau sutikome ir radome sodų, kuriuose vaismedžiai yra ganėtinai gerai prižiūrimi, naudojamos agrotechninės priemonės ir jie yra geros fiziologinės būklės. Šio projekto pagrindiniai tikslai ištirti sodo augalų genetinę įvairovę, jų atsparumą ligoms ir ištvermingumą žiemai, bei virusų paplitimą, atrinkti vertingus genotipus, įvertinti jų genetinių išteklių, įveisti genetinių išteklių kolekciją bei juos tirti. Sodo augalų veislėms nustatyti buvo naudota molekulinė genomo mikrosatelitų sekų analizė, naudoti 8 pradmenys, taip pat veislių identifikavimas buvo atliktas pagal vaisių pomologinės savybės ir vaismedžių morfologinius požymius. Tirtos
sodo augalų lygos, pagrindę obelų, tai rauplės, filostiktozė ir miltligė, vertinta pagal 9 balų skalę, visai suskirstytos pagal pažeidimą į 5 grupes, o sodo augalų užkrėtimas virusais, vertintas polimerazės grandininės reakcijos metodu, amplifikuojant virusų genomo RNR sekas, būdingas tirtiems mūsų sodo augalų virusams. Vaismedžių ištvermingumas žiemą pateiktas, vėliau pristatysiu, pagal literatūros šaltinius, nes 5 metų laikotarpis šiam požymiui vertinti yra tiesiog per trumpas. Kadangi, kaip minėjau, senieji sodai išlikę tikrai ganėtinai retai ir dažniausiai jie buvo randami prie muziejų, prie dvarų istorinių ir senose sodybose. Mes ekspedicijų metu 1722 metais skirtingose Lietuvos regionuose ištyrėme 26 Lietuvos senosius sodus, iš kurių 13 priklausė valstybinės, 33 privačios nuosavybės sodai. Jie buvo įveisti 19-20 amžiaus pradžioje, tai 14 sodų, tarpu kario laikotarpiu radom 13 sodų, po kario 16. Ir iš viso buvo rasta soduose 1897 augalai, iš kurių dominavo sėklavaisiai. Senuosiuose soduose auga 5 genčių augalai, iš jų vyrauja obelis ir jo sudaro 95%, kiti augalai apie 5%. Matyt, tai sąlygoja tai, kad pastarieji augalai, ypač kaulavaisiai, nėra ilgaamžiai, o be to Baltijos regionas yra jų augimo arealo pakraštys. Soduose surinktų pavyzdžių veislių tapatybę identifikuoti buvo nustatyti žinomos kilmės veislių ir ekspedicijų metu surinktų nežinomų genotipų molekuliniai profiliai, jie palyginti ir dalies nežinomų genotipų molekuliniai profiliai identiški buvo žinomų veislių molekuliniams profiliams. Tai rodo tų genotipų tapatumą, sutapimą su tomis veislėmis ir taip mes galėjome dalį veislių identifikuoti. Šio tyrimo metu radome ir 7 obels poliploidus. Be molekulinio metodo, kaip minėjau, naudojome vaisių pomologinio savybių tyrimą ir vaismedžių ir to pasekoje mums pavyko nustatyti 50 obelų veislių. Tai tikrai yra labai didelis skaičius ir didelė įvairovė soduose. Šios veislės atstovauja 16-20 amžius ir seniausia surasta veislė Borsdorfer literatūros šaltiniuose minima jau nuo 1500 metų. Taip pat mes radome veislę Aport, nesame tuo įsitikinę pilnai, kad tai tikrai ta veislė, tačiau ji datuojama 12 amžiumi. Mums labai tikrai knieti ją
patvirtinti ir turėti pas save. Daugiausiai veislių atstovavo 19 amžių, tai čia matytas laikmetis, kada buvo jau vykdoma ir tikslinė selekcija, be to ypač tuo laikotarpiu augalai keliavo per dvarus ir vienuolynus. Buvo nustatytos 4 kriaušės veislės ir identifikuotos podvislyvos, vyšnios ir trešnės veislės. Senuose soduose identifikuotų veislių sutinkamumo dažnis labai skiriasi. Dažniausia sutinkamos veislės tai popierinis, rožinis, alyvinis, suslėpinis, dryžuotasis, Lietuvos pepinas ir antaninis, tačiau retai sutinkamų veislių grupėje netgi 13 veislių turi tik po vieną augimvietę ir dauguma jų atstovauja 1-4 vaismedžiai. Tai tikrai yra didelis signalas ir grėsmė joms išnykti. Jų tarpe yra veislės ir lietuviškos kilmės, tai tabokinė, beršininkų žieminės, auksinis pepinas ir citrinukas. Lietuvos klimato sąlygomis išgyvenusios sodo augalų veislės kilusios iš 14 šalių. 15 jų lietuviškos kilmės arba nuo seno Lietuvoje augusios veislės, 12 kilusios iš Rusijos ir ganėtinai didelis skaičius iš senojo žemyno. Tai savotiškas Lietuvos tiesioginių ar tai netiesioginių ryšių su kitomis šalimis ir augalų plitimo per vienuolynus ir dvarus kelių žemėlapis. Visi mūsų surasti augalai išgyveno 1939, 40 ir 56, 7 metų atšiaurės žiemas, kuomet šalies soduose žuvo didžioji dalis vaismedžių. Ir matome, kad iš identifikuotų veislių grupės ne 34 veislės yra ištvermingos žiemos faktoriams. Jų tarpe yra ir introdukuotos, ir iš pietesnių valstybių, taip kad matyt, jos yra adaptyvios ne tik savo klimatinėse zonose, bet prisitaikiusios ir mūsų sąlygomis abiotinių veiksnių keliamam stresui. Viena iš pačių žalingiausių ligų obelų yra rauklės. Ir tiriant jų atsparumą ir beje išvedant atsparias ir imunines piramidinio atsparumo veisles, labai svarbu žinoti pačio patogeno plitimą, jo populiacijos rasinę sudėtį ir svarbu žinoti, kaip jis veikia monogenus, ant kiek jisai agresyvus ir gali juos įveikti. Šveicarijoje agroskopė centre vykdomas ilgalaikis WinQuest projektas, kuriame su 24 partneriais iš 14 šalių nuo 17 metų dalyvauja ir mūsų institutas, tai Dano Barniulio iniciatyva ir mes siunčiame savo rezultatus apie rauples mūsų zonoje ir gauname iš jų rezultatus ir rezultatus apie perspektyvės obelų atsparumo veislės, kurios būtų tinkamos ilgalaikiam piramidiniam atsparumui kurti. Kaip minėjau, mes turime diferenciatorių kolekciją ir žinome mūsų rauplėgrybio populiacijos sudėtį, tai jo fone ištirtų visų genotipų nesirgo 19% rauplės nepažeidė,
Filostiktozė nepažydė 25 ir miltligė 97 procentus ir atsparių buvo atitinkamai 60-73 ir 2 procentai. Identifikuotų veislių grupėje neradome nei vienos veislės, kurios vaismedžių lapai ar vaisiai būtų nepažeisti rauplėmis, tačiau iš jų atsparius 12 veislių. Tai yra labai svarbu ir selekcijai ir kilesniems atsparumo veiksnių tyrimams. Virusų infekcijos mažina augalų atsparumą biotiniams ir abiotiniams veiksniams, mažina jų vaisių kokybę, derlingumą. Mūsų tyrimai parodė, kad skirtingų virusų sutinkamumo dažnis priklauso nuo augalo genties. Virusams jautresnės obelis lyginant su kriaušėmis. Daugiausia obels ir kriaušės augalų buvo pažeista augalų latentinės chlorozės dėmėtligės ir stiebo duobėtumo virusais. Slyvos nekrotinės žieduotosios dėmėtligės virusų. Be virusų buvo rasta 13 procentų augalų obels ir 31 procentas kriaušės. Išaiškėjo tendencija, kad seniems vaismedžiams būdinga mišri kelių virusų infekcija ir daugiausia rasta augalų infekuotų dviejų virusų komplektų. Iš jų dažniausia pasitaikantis tai obelų latentinės chlorotinės dėmėtligės ir obelų stiebo dėmėtumo virusų kompleksas. Gauti rezultatai rodo, kad egzistuoja viruso šeimininko ir virusų tarpusavio suderinamumo sąveikos dėsningumai. Ir dar įdomus faktas tas, kad mes radome geltonojo antaninio augalus keliuose augimvietėse ir šios veislės augalai neturėjo tyriamų virusų infekcijos. Išanalizavus gautų sodo augalų atsparumo grybinėms ligoms, virusų infekcijos paplitimą, ištvermingumą žiemą duomenis, išryškėjo genotipai turintys kompleksinį adaptyvumo šiems veiksniams atsparumą ir prisitaikymą. Tai kompleksinio atsparumo grybinėms ligoms ir virusams neidentifikuotų genotipų grupė, kompleksinio atsparumo grybinėms ligoms, kompleksinio atsparumo grybinėms ligoms ištvermingi žiemą ir 3 poliploidai atsparus rauplėms. Na ir iš gautų tyrimų, ką galima matyti ir įvertinti, tai kad Lietuvos vis tik tai senieji sodai yra labai turtingi tiek veislėmis, tiek jų biologinėmis ypatingomis unikaliomis savybėmis. Ir jie gali būti tie augalai, ar tai veislės, ar genotipai nežinomi, efektyvūs genetiniai įrankiai, kuriant multifunkcinės veislės, adaptyvės, konkurencingas tinkančias įprastai ir ekologiniai sodininkystei, perdirbimo pramonė funkcinė maistui ir nišiniai produkcijai gaminti. Pagal biologinių rūkinių savybių visumą įskyrėme veislės, kurios tiktų jau šiuo metu selekcijai ir gilesniems tyrimams. 17-22 metais įveista unikalių retų veislių kolekcija, jos šiuo metu yra išsamiai tyriamos. Išlikę senieji sodai yra tarsi mažosios duplikuojančios retųjų veislių kolekcijos ir tai teikia vilties tom unikalioms veislėms neišnykti.
be to užmėgsti ryšiai su bendruomenėmis ir senų sodų savininkais, suinteresuotais atnaujinti sodus autentiškomis nuo seno augančiomis veislėmis, tai yra viltis, kad Lietuvoje jos atgis, žydės, o vaisiai džiugins ateities kartas. Na ir tokia išvalga, kad Lietuvoje dar tikrai yra senų sodų, unikalių, turtingų išskirtinėmis veislėmis, todėl reikalinga ir šio darbo tąsa. Norėčiau kreiptis į visus, gal žinote tokius sodus ir labai lauktumėm informacijos. Išvadų neskaitysiu, leiskite tai daryti. Ir šio projekto metu buvo spausdinti susitavimo tekstų 4 straipsnį, recenzuojimuose leidiniuose 2, knyga 1, dalyvauta viename projekte, atlikti 3 užsakomieji darbai, sutartis su bendruomenė 1, žodiniai pranešimai 3, na ir veislės ir vaisiai pristatyti 5 parodose degustacijose. Dalis tyrimų buvo atlikta Interi projekto ir lėšomis bei augalų genų banko ir valstybinės miškų tarnybos. Labai dėkoju kolegoms, dėkoju Dariui už dalyvavimą projekte ir mano sukaupimą žinių ir patirties nuo visiems čia susirinkusiems. Ačiū už dėmesį. Ačiū, ačiū Dalia už pranešimą, už informatyvų pranešimą. Na, bet klausimus ko gero atidėsim diskusiją, jeigu kas turi, kadangi mūsų grafikas yra toks, kad mes turėtumėm galbūt suteikti žodį vėl Danui, kad jis padarytų jau antros pusės pirmąjį pranešimą. Tai tikiuosi dar kartą sveiki ir tikiuosi viskas veikia. Ir tuomet antras yra mano pranešimas apie projektą skirtą daugiau augalų be technologijai, bet taip pat jis turės ir adaptyvumą, tam tikrą adaptyvumo tyrimų aspektą apie in vitro augalus. Projekto, žodžiu, pavadinimas yra in vitro augalų kultivavimo technologija tikslinių baltymų augaliniai žaliavai paruošti. Šis projektas buvo vykdomas lygiagrečiai su smart programos projektu uždaro tipo augalų kultivavimo technologija nanoinžinerijai skirtų peptidų medžiagos paruošimui. Tai pirmiausia, kas yra, kaip tas viskas yra čia susijęs su augalų biotechnologija, kad, žodžiu, pramonėje ir medicinoje yra naudojamos biologinės kilmės medžiagos, baltymai pagrinde, čia turime omeny, kurių poreikis vis didėja, nes kūriamos naujos biotechnologijos, naujos įvairios detekcijų sistemos, ir klinikinės galbūt kartais irgi paskirties gaminiai kažkokie. Na ir ta pramonė vis didėja, ten siekia pasaulinių mastų milijardai ir tų medžiagų poreikis didėja, todėl reikia naujų šaltinių, efektyvesnių, negu sakysim iki šiol, kur sakysim baltymai buvo ruošiami iš kažkokios gyvulinės medžiagos. Taip pat yra problema, kad tas saugumas tų medžiagų, jeigu sakysim, jos yra iš gyvulinės ar mikrobiologinės kilmės, augalai tam suteikia tam tikrą saugumą efektyvesnį, nes jisai augalai mažiau, na, nėra patogenų žmogaus atžvilgių augalų tarpe, kai tuo tarpu mikroorganizmai yra arba jie gali būti kilę iš, sakysim, gyvulinės kilmės. Tai, žodžiu, augalai pateikia gerą alternatyvą gamybai tų medžiagų, tačiau yra kita problema susijusi su genetiškai modifikuotų augalų panaudojimu, ypač Europoje, bet ir kitose šalyse tam kliūna tas reikalas. Tai in vitro technologijų taikymas pateikia efektyvę sprendimą, nes tokiu atveju augalai yra auginami uždaroje sistemoje, panašiai kaip bakterijos.
Ir tuo pačiu, panašiai kaip bakterijų auginimą, galima labai preciziškai kontroliuoti auginimo sąlygas, skirtingai negu lauke. Ir tai užtikrina standartizaciją medžiagų, nes tokių medžiagų, ypač tai jeigu susijęs su klinika, tai yra reikalavimai dideli procesų standartizacijai, kad būtų atsikartojimas tarp skirtingų gamybos etapų partijų. Tai žodžiu, tie visi klausimai veda link in vitro technologijų taikymo ir genų inžinerijos augalų. Lietuva tam vystyti yra geros perspektyvos, žodžiu, žemės ūkio plėtrai yra bazė, yra žmonės, kurie ruošiama daug biotechnologų, žodžiu, dėl to projekto, tiek šito mūsų projekto, tiek smart projekto tikslas buvo vystyti tokią technologiją ir analizuoti galimybes, vykdant veiklą kartu su partneriais iš fizinių technologijos mokslo tyrimo centro, kurie būtent naudoja tokias medžiagas ir vysto būtent paviršių technologijų kūrimą. Ir šiuo atveju medžiagos būtų yra gyvūnų audinių ekstralastelinės matrikso baltymai, tokie kaip kolagenas gali būti, kaip bronektinas, lavininas ir kiti. Ir būtent, kas yra naujas dar sprendimas, kurį naudoja tiek mūsų partneriai, tiek mes čia bandėme tai pritaikyti augalų sistemoje, tai būtent baltymų fragmentų panaudojimas, nes tiek fibronektinas, sakysim, tiek kolagenas yra didelės molekulinės masės baltymai ir jų gamyba heterologinėje sistemoje augaluose būtų labai sudėtinga. Kartais tas yra pasiekiama, tačiau dažniausiai einama alternatyvių kelių, kai yra naudojamos, žodžiu, fragmentai tų peptidų, fragmentai baltymų, tai yra ekstraląstelinės matricos baltymus imituojantis peptidai, kuriuos mes čia sutiksime. Ir tada, žodžiu, projekto tikslas buvo sukurti uždarą tabako augalų audinių kultivavimo technologiją pritaikytą MIP augalį, būtent peptidų paruošimą. Pirmas uždavinys buvo paruošti konstrukcijas, kurios būtų tinkamos augalų transformacijai ir, žodžiu, vertinti jų raišką augaluose. Pirmiausia, bakterijose atlikom tyrimus, paskui augaluose. Tuomet antras uždavinys buvo atlikti. Čia būtent jau mūsų partnerio buvo, tai aš apie tai mažai kalbėsiu, tik tai, kad parodyti rezultatą, tai paruošti dangas, įvertinti jų kokybę su tais pagamintais peptidais. Ir galiausiai trečias būtent susijęs su adaptyvumo tyrimais, tai kad šitos auginimo technologijos in vitro užtikrinti didesnį efektyvumą, tai buvo tyriamos įvairios tabako audiniai įvairūs ir buvo optimizuojamos jų auginimo sąlygos, pasiekiant tiek augimo efektyvumo, tiek didesnės, sakysim, raiškos to tikslinio baltymo rekombinantinio. Dabar kokios tos buvo konstrukcijos, tai buvo 5 iš esmės sukurtos konstrukcijos, kurių 3 yra paremtos fibronektino funkcinė dalimi, kurią aš daug mažai paminėsiu toliau, skirtingos sandaros. Po to buvo hibridinis toks chimerinis baltymas, laminino, fibronektino ir elastino, kurį aš praleisiu dėl laiko stokos ir dar paminėsiu apie kolageną imituojančių peptidų panaudojimą. Tai bus tie du, fibronektino ir kolageno. Fibronektino trečio tripo domeno 9 ir 10 sritis yra fibronektino baltymo funkcinės sritis, kurios turi dvi tokias svarbias zonas, tai yra trijų amino rūgščių tokį zoną, su kuria sąveikauja ląstelių receptoriai ir užtikrina fibronektino, žodžiu, funkciją, o sinerginė zona padeda šitam sąveikai ir ją reguliuoja, todėl jos abi yra svarbios fibronektino funkcijai. Ir dėl to mes pasirinkom šitos du domenus, kurie turi tas dvi sritis ir yra pakankama dalinai imituoti fibronektino funkciją, kaip matysim.
Dar buvo, tai buvo sukurtas tik tai 10 domenas, kuris turi tą pagrindinę sritį, kitas domenas būrė abi sritis, tiek funkcinę, tiek reguliacinę. Ir galiausiai buvo sukurtas dar variantas su modifikuotais cistinais, kuris leidžia jau tą tokią struktūrą efektyviau imobilizuoti ant paviršių, panaudojant tas sulfidinės jungtis. Tai kolagenas tuo tarpu yra baltymas, irgi didžiulis baltymas, sudarytas iš trijų tokių baltymo grandinių. Tai tokią struktūrą atkurti yra sudėtinga, kaip minėjau, ir dėl to paprastai kuriami nedideli peptidai, kurie turi motyvus būdingus kažkuriai vienai grandiniai. Ir, žodžiu, tas nedidelis peptidas, jisai gali dalinai arba susirinkti į nedidelį tokį pat fragmentą kolageno, kuris imituoja ir sudaro kaip ir jungti ląstelėm, būtent atpažinti ir imituoja kolageno funkciją, gali būti naudojamas paviršių kūrimui arba panašiems tyrimams. Tuomet pirmame etape buvo sukurti fibronektino fragmentai iš Erichia coli bakterijose, panaudojant, žodžiu, dieino sistemą, kuri leidžia efektyviai išgrįninti tų rekombinantinių baltymų fragmentus, ir čia parodyta rezultatai, kur gauti tie trys skirtingi fragmentai, tas mažiausias ir čia skirtingos struktūros. Na ir šitas etapas užtikrino didelį baltymų gamybos kiekį, ten buvo gauta 10 mg iš litro kultūros, iš esmės bakterijų, ir gautas pakankamai geras grinumas, apie 38%. Tuomet šitie CMP peptido nebuvo naudota bakterijose, nes jis yra, aš turiu minyti, tą kolageną imituojantis peptidas nebuvo naudotas bakterijose, nes jisai yra, gali būti gaunamas sintetiniu būdu, tai žodžiu, tiem testavimo darbams juos užsakydavom ir sintetinu. O fibronektinas buvo ruoštas testavimo darbam bakterijos. Tuomet jau augalų transformacijai buvo naudota sistema truputį sudėtingesnė, panaudojanti tiek reguliacinės šakas, čia terminatorius ir promotorius buvo būtent iš žiedinio kopūsto tos stabilios raiškos, taip pat buvo pridėta polihistidino seka reikalinga baltymų grinimui. Žalias fluorescuojantis baltymas, kuris padėjo mums atlikti atranką transformantų ir taip pat grinimo procese buvo naudingas, taip pat buvo čia būtent tas peptidas mūsų pasirinktas, fibronektinas arba kiti, šitas kolageną imituojantis peptidas, kuris prijungtas seka, kurią galima nukirpti su proteze ir atskirti gryną peptidą nuo šito mūsų konstrukcijos skirtos transformacijai ir grinimui. Tai pirmiausia buvo atlikti tyrimai su fibronektino fragmentu, buvo naudotas tas 90 modifikuotas fragmentas ir gauta raiška tabako augaluose, matome, kad čia tas žalias fluorescuojantis baltymas šviečia ir visi tie atrinkti kalius, jie turi raišką, taip pat gauti augalų kultūrą ir buvo gauta atliktas grinimas iš augalų, žodžiu, kultūros, iš suspensijos bei iš tabako auglių audinių. Čia parodyta pirmiausia yra raiška, kad skirtingos linijos turėjo skirtingą raišką, bet visi jie turėjo tą mūsų pageidaujamą būtent fragmentą. Ir buvo atliktas grinimas, panaudojant būtent tą polihistidino žymę, kur naudota nikelio ir kobalto jonų matricos, kurios paprastai naudojamos būtent sąveikai su šito histidino žymę. Tai čia gautas buvo rezultatas, kad, žodžiu, na, pastebėjom, kad baltymas praktiškai buvo prarandamas eigoje, čia, tarkim, mes turime ekstraktą, čia filtratas, kuris praeina per kolonėlę ir jo didžioji dalis lieka, žodžiu,
filtrate arba yra išplaunama ir dėl to mes daug prarandam baltymų, dėl to metodas buvo neefektyvus ir tais paaiškėjo, kad žodžiu, histidino žymė nėra tinkama būtent trinimui šitų būtent baltymų, dėl to tas tyrimas nebuvo tęsimas. Tuomet toliau pradėjom dirbti su kolageną imituojančiais peptidais ir čia taip pat parodyta po transformacijos kultūros kalusių, kurios turėjo pageidaujamą žodžių fragmentą. Ir matom čia kontrolę, o čia transformuoti skirtingos linijos, kurios pasižymė skirtingą raišką ir sprendžiam pagal GP fluorescenciją. Ir gauta taip pat buvo šaknų kultūra, kuri galėtų būti naudojama kaip biomasės gamybai, kaip alternatyva ląstelių nediferencijuotiems audiniams, tokiems kaip kaliusios arba suspensija, arba ūgliams gali būti naudojama ir audinių kultūra, kuri transformuota agrobakterijom rizogenės ir taip vadinama plaukuotų šaknų gamyba. Čia taip pat matom, kad skirtingos linijos turi skirtingą raišką. Vėliau aš dar paskui pakalbėsiu apie optimizacijos parametrus. Galiausiai buvo apsispręsta, kad efektyviausias auginimas biomasės yra ląstelių suspensijoje, tas pasaulyje plačiai taikoma, nes tą procesą lengviausiai kontroliuoti ir biomasę pakankamai gerą gauti. Tai buvo naudota tabako suspensija ir buvo grininamas tas mūsų konstrukcija turinti CMP, būtent kolageną imituojantį peptidą. Čia matom, buvo naudojama dviejų pakopų grininimo procedūra naudojant jonų mainų ir chromatografijos metodą, po to metalų afininės chromatografijos. Čia gautas, žodžiu, baltymų tam tikras atskirimas ir buvo apie 10 kartų gautas praturtinimas mūsų tikslinio baltymo, tačiau baltymas buvo dar nepakankamai grynas, todėl naudojant metalo jonų chromatografiją, galiausiai gauta pakankamai grynas, žodžiu, šita konstrukcija ir kaip aš minėjau, ją galima buvo nukirpti su proteze ir gauti gryna tą kolageną imituojantį peptidą, kuris nesuriša su fluorescuojančiu baltymu arba grynimo žyme. Tai galiausiai gautas, žodžiu, čia bendras efektyvumas buvo gautas išėga 40 tiksliai procentų, nemažai prarandam, bet bendrai visą laiką grynimo procese daug baltymo prarandama. Na ir gautas grinumas iš 60%, tai nelabai didelis, tą galbūt dar reikėtų optimizuoti, bet iš esmės buvo toks rezultatas pakankamai geras, lyginant su pradinė raiška, kuris sudarė apie 1/10 nuo bendro ląstelės baltymo. Tai jo, ir panaudojant pagautus tos peptidus, žodžiu, buvo pirmiausia atlikti tyrimai su fibronektino domenais, tai čia fizikų rezultatai, kurie parodė, kad galima formuoti paviršius nano, čia mikro lygio, kaip sakyt, ir prie jų prisitvirtina ląstelės, su jais sąveikoje, panašiai kaip ir su fibronektino paviršiais, natyvaus baltymo, žodžiu, išvada yra, kad čia parodytas proliferacijos efektyvumas skirtingų tipų ląstelių, tai čia yra mūsų paruošti fragmentai, o čia yra natyvus baltymas, tai matom, kad tam tikrais atvejais jie yra palyginami netgi šiuo atveju hela ląstelių atveju yra toks pat kaip ir natyvaus baltymo, o fibroblastam šiek tiek mažesnis. Tai va, tai tiek apie paruošimą tų gamybą tų peptidų ir jų pritaikymą. Dabar apie trečias uždavinys, kur buvo taikoma optimizacija būtent sąlygų, kas mūsų yra iš dalies patirtis, kur mes domimės adaptyvumą ir galim gauti didesnę biomasės išeigą ir raišką galbūt. Tai tam buvo trys tokie etapai, tai buvo kalius ląstelių suspensinių auginimo terpės optimizavimas panaudojant skirtingas medžiagas, taip pat agrobakterijom rizogenės transformuotų šaknų kultūros augimo optimizavimas ir ūglių oksidacinio streso rodiklių tyrimas ir charakterizavimas. Tai šiai
galutinį tą etapą apie ūglių oksidacinį stresą ir transformacijos metu ir poveikį, antibiotikų poveikį pristatys Elena Andriūnaitė. Po dviejų pranešimų jos buvo tai disertacijos darbas ir jinai dirba šiam projekte. O pirmus du aš trumpai paminėsiu, kol dar, bet matau laiko jau nedaug, tai tuomet trumpai matom, kad naudojant skirtingus, kad skirtingos linijos čia pažymėta 1, 2, 3, skirtingai reaguoja, skirtingą hormonų sudėtį, dėl to transformuotiems audiniams reikalinga auginimų sąlygų optimizacija. Būtų pagrindinė išvada iš šito darbo, kad turim gautos linijai optimizuotis hormonų sudėtį, maistinės medžiagas. Tas pats buvo su plaukuotų šaknų kultūra, kur matėm, kad skirtingos linijos turi skirtingo augimo savybės ir skirtingai reaguoja į terpės hormonų sudėtį bei maistinių medžiagų sudėtį. Ir tad net išvados yra, kad bendrai paėmus, kad gautos fibronektino, žodžiu, tabako, fibronektino fragmentą gaminančios tabako linijos, kur gautas raiška apie 0,1–0,2% nuo bendro baltymo, tačiau mums jų nepavyko išgryninti panaudojant polihistidino žymę. Tuo tarpu kolageno imituojančio peptido raiška buvo panaši, priklausomai nuo kultūros, ir jo mums pavyko gauti gryną, paruošti nepakankamai gryną, bet gauti procesą visą iki galo ir išgryninti peptidus. O ten, kur buvo, na, partneriai mūsų gavo paviršius, kurie yra efektyvus ląstelių sąveikos tyrimams, o transgeninių tabako audinių auginimo sąlygos turi būti optimizuotos priklausomai nuo audinio tipo ir nuo transformuotų audinių linijos gali būti turėti skirtingos augimo reguliatorių ir maistinių medžiagų poreikį. Taip pat svarbu atkreipti į antibiotiko panaudojimą transformacijai, kad jis gali irgi slopinti transgeninių augalų augimą po transformacijos. Na ir buvo pateikta patentinė paraiška susijusi su šiais tyrimais ir paskelbtos 6 publikacijos žurnaluose tiek apie projekto rezultatus. Ačiū Danai už pranešimą išsamų, kadangi laikas jau mūsų taip baiginėjasi, tai aš diskusiją siūlau klausimus diskusijai nukeltų. O dabar turėtų pranešimą daryti Kristina Jaškūnė, bet jie apsirgo, aš manau, kad Gražina Statkevičiūtė gal padarys. Gražina? Taip, prašau, ačiū. Matosi viskas gerai? Bet matosi net, bet ne tas pristatymas. Prašau, to įjungsiu gerą. Va, dabar teisinga. Tai dar kartą laba diena visiems. Tai mūsų pristatymas yra ataskaitai apie derlingų geros pašarinės vertės ir tolerantiškų stresiniams klimato sąlygams targentinio hibrido reikinsvidrų kūrimas. Taigi darbo tikslas kaip ir visiškai aiškus yra iš pavadinimo. Ir pradėsiu šiek tiek nuo priešistorės. Šiuo metu yra registruotos 4 veislės reikinsvidrių. Jų vis autoriai yra profesorius Lesaravičius ir daktaras Nekrošas. Ir kaip matote, jos visos yra jau registruotos ganėtinai seniai. Ir visom joms sukurti buvo naudotos, čia tiesiog taupydama vietą parašiau, 2-metė svidrė ir 1-metė svidrė linos atveju. Turėtų būti 2-metė ir 1-metė gausia žiedė svidrės. Ir tikrasis araičinas ir neandrinis araičinas vietoje vienintelė yra neandrinis, kitose naudotas yra tikrasis araičinas.
Apskritai pasaulyje veislių rečinsvidrių nėra daug. Europos kataloge 21 metų yra berods 55. Visam pasaulyje gal kažkas apie 70, kaip palyginimui daugiametės svidrės Europos kataloge yra apie 1000 veislių. Nes tai yra terminis hibridas, nėra lengva. Nėra lengva tiesiog kurti tas naujas veisles. Ir dažniausiai didžioji dalis su veisliu yra būtent su gausia žiedė svidrė kaip motininio augalo. Ir ar nendrinio raičino didžioji dalis ir šiek tiek su, ne, didžioji dalis, atsiprašau, su tikroji raičino, šiek tiek su nendriniu ir dar įsimaišo vienas kitas kitoks raičinas. Bet dažniausiai ir pradžia pasaulyje buvo būtent tikrasis raičinas ir gausia žiedė svidrė. Ši skaidrė yra kopija iš kažkada mūsų 16 metais daryta pranešimo aukarpios, tai yra Europe Association for Plant Breeding, darbinės grupės festolioliams skirtos susitikime, tada mes irgi pristatėme, kas yra Lietuvoje iki šiol daryta. Ir pasisakėme, kad sustojo visas festolioliam selekcija. Po to, kai buvo registruota paskutinė veislė Dina 2012 ir remiantis duomenėmis pateiktais Lietuvos žemės ūkio faktai ir skaičiai beros leidinėje labai krito kiekiai plotai pievų, trumpamžių pievų ir ganyklų ir sėklininkystė šiaip savo tuo metu buvo tik apie 40 hektarų. Raičinį svidrės sėklinių pasėlių aprobuota. Ir kad ateity lyg planuojama daugiau. Ir pasižadėjom, kad pradėsim iš naujo. Tada pasakėm, kad 16 pradėsim, gavusi šiek tiek vėliau, bet svarbiausia, kad pradėjom. Ir šiuo metu vis dėlto nebereikalo, tada pasigyrėm, kad didės sėkliniai plotai, jie iš tiesų labai padidėjo. 16 buvo netgi netie žadėti ten 150 ar 160, vos ne 300 hektarų aprobuotų sėklinių pasėlių, paskui šiek tiek pakrito, tai pakilo, bet jau visada išliko aukštesni gerokai negi iki 16 metų. Su pievomis situacija nepasikeitė, jos neįsiplėtė jų plotai, bet akivaizdu, kad vis dėlto susidomėjimas raičinės vidrė yra ir yra daug tų sėklinių pasėlių. Taigi, kam apskritai ta raičinsvidrė, jeigu yra svidrė ir yra raičinai. Tai turbūt daug kas ir žino, kad mintis yra suderinti aukštą pašarinę vertę iš svidrės ir didelį atsparumą biotiniam stresam, tai pirmiausia žiemojimui, žiemos stresam, žiemom temperatūrom ir sausroms iš raičino, kuris dažniausiai yra tėvinis augalas ir remiantis daugiamečiais duomenimis, iš tiesų festulioliom, tai yra ir raičinsvidrė, žiemoja dažniausiai geriau negu tėvinės rūšis, tai yra tėvinės loliom rūšis, ir arba taip pat arba šiek tiek prasteliau negu raicinas. Šiuo atveju festuko prasensis, tai yra tikrasis raicinas. Čia yra ilgamečiai duomenis, po pirmos, po antros žiemos, aišku, kai žiemos yra švelnios, jokio ten skirtumo, bet jeigu jos tik tai aštresnės, tie skirtumai iš karto išlenda. Taip pat be abejo labai svarbus, kadangi tai yra pašarinis augalas dalykas, tai jų yra sausųjų medžiagų derlius. Ir taip pat mūsų daryti ilgamečiai nuo 13 iki 19, čia yra duomenis pirmų A, tai yra pirmųjų metų, ir B antrųjų metų derlius, raičinsvidrių čia yra suvidurkinta punios ir linos derliai. Jos derlingos pirmaisiais metais tikrai geros pašarinės žolės, bet antraisiais metais vis dėlto gana stipriai krenta derlius, kas rodo, kad ilgamžiškumas tų mūsų veislių yra vis dėlto šiaip sau. Ir toks ir buvo tikslas taip pat ne tik, kad derlingos naujus genotipus, bet kurie būtų ilgamžiškesni sukurti. Tai kaip minėjau, prieš tai dažniausiai
naudojamas tikrasis raičinas pasaulyje ir pas mus iki šiol. Antras pagal populiarumą nendrinis raičinas ir paprastai raičinai yra tėviniai, o svidrės yra motininiai augalai. Absoliuti didžioji dauguma veislių pasaulyje yra būtent taip sukurta. Tačiau remiantis literatūrą iš visų raičinų, tikrasis yra ko gero mažiausiai atsparus abiotiniam stresam. Kas ypač sausrai, kas šiuo metu yra labai vis aktualiau ir aktualiau kiekvieną vasarą. O nendrinis ir ypač siauralapiai be abejo raičinai yra daug, daug atsparesni. Ir tuo pačiu juos naudojant kryžminimui turėtų būti galima gauti genotipus raičinių svidrių kur kas geresnius, kur kas atsparesnius sausroms. Dėl žiemojimo ypatingos bėdos ir su tikruoju nėra. Taigi mes naudojam ne tik tikrai ir nendrinį, bet ir raudonąjį šiurkštų ir avinis raičinus kryžminimuose. Ir tiek gausia žiedė, tiek dvimetė, tiek vieną metę ir daugiametė svidrės, skirtingas veislės ir selekcinius numerius. Taigi atliktas 64 kryžminio kombinacijos. Ir 217 žuomazgų, bet gemalų jau tik 75, o iš jų pageidavo augti dar mažiau augalų. Ir galiausiai tie, kurie visą šią procedūrą atlaikė, buvo perkelti į lauką, į selekcinį auginą tolimesniam tyrimam, kaip jie atrodo laukia, kaip jie žemoja, kaip jie auga ir kokią formuoja masę. Ir ar formuoja sėklas, be abejo, kas labai svarbu, kuriant veislę. Tai palyginimui augalų su vidurkinta iš kiekvienos tos kombinacijos, iš kažko gal gavosi ten tik vienas augaliukas, iš ko iš kitų gavosi jų daugiau, tai jų vidutinis vieno augalo žolės ir sausų derlius, čia yra palygintas su registruotomis, tai lina ir punia veislėmis. Ir geriausiai išsiskyrė kombinacija ugnė ir monos, tai ugnė yra gausi žiedė svidrė, monas yra nendrinis raičinas. Man atrodo, nemeluoju, ne nendrinis, pasitikrinkime. Taip, tai yra nendrinis raičinas. Taip. Jos neblogas yra palygint žolės derlius, šiek tiek žemesnis vidutinis negu linos ir punios, bet šiaip labai neblogas. Ir kitas svarbus faktorius žemojimas yra dželimas po pjūties. Taip pat jos yra palyginus neblogas, na taip čia yra, kieno buvo gal ir geresni, bet tada dar įsijungia kiti klausimai, kaip o ar formuoja sėklas, nes kai kurie genotipai apskritai nepageidavo, kaip va šis vesliai, kai su 675 selekciniu numeriu nepageidavo iš vis formuoti jokių generatyvinių stebų. O ši kombinacija davė ir generatyvinius stiebus, ir sėklas, ir labai neblogą dželimą ir žemojimą. Bet padarius struktūrinė analizė, tai yra, kiek yra lapų stiebų ir žiedynų, koks yra santykis augaluose, na, tas santykis kokybei, pašaro kokybei pageidautina, kad būtų kuo didesnis lapatumas. Tai čia lapatumas gal ir toks pakankamai šiaip sau, bet tai yra tik pradžia ir tai yra vidurkis visų tų augaliukų genotipų, taigi iš jų galima toliau daryti atranką ir pabandyti pakelti tą lapuotumą. Ir toks neplanuotas rezultatas, tas, kaip minėjau, kad nelabai teikėsi jokių ten sėklų duoti genotipas, bet jis labai gražus, jis sodrios tokios spalvos ir na, visas matosi, kad visiškai nepanašus į svidrę, visas į tėtį, tai yra į raičiną. Tai iš vienos pusės
jeigu mes vis sugebėsim atkurti jo fertilumą, kad jis formuotų sėklas, tai gali būti graži veislė vejams. O iš kitos pusės galima daryti bekrosius atzalinius kryžminimus ant svidrės ir taip sukurti labai gerą pašarinę veislę, kuri išlaikytų savo tą didelį atsparumą sausrai. Kaip pavyzdžiui, pasaulyje yra pavyzdys Aberystwyth, tai yra Jungtinė karalystė sukurta veislė, kurią, man atrodo, kūrė labai ilgai, nes straipsniai jau su to genotipu ėjo, nežinau, turbūt mažiausiai dešimtmetį, kol jie užregistravo, tai yra kombinacija su Festololiu Mairei, kuris irgi yra, nu, visiškai neveinis, smulkutis, mažutis, siauručiais lapukais. Ir vis dėlto jam pavyko išlaužti iš jo gerą veislę, pašarinę, nenusileidžiančią pašarinėmis savybėmis svidriam. Tiesiog tai užtrunka daug laiko ir daug darbo. Ir tie 4 metai ir 5, kiek mūsų trunka tie darbai, tikrai kol kas nėra pakankama. Reikia tęsti toliau. Mairei, beje, mes irgi turime genotipą, bet dar tik nepavyko mums jo įkalbinti, žydėti ir sukryžminti su jo, kas irgi yra planuose ateičiai. Tai tiek labai trumpai. Ačiū už dėmesį. Ačiū Gražina, už pranešimą. Turim 5 minutės paklausinėti. Ar būtų klausimų? Aš pats turiu porą klausimų. Jūs savo lentelėse rodėte daugiau genotipų ir kurie pagal duomenis atrodė visai neblogi. Kodėl jūs tik tai vieną tą taip akcentavot, o kitų neakcentavot? Tai būtų vienas klausimas. Ir antras klausimas, ar morfologinis vienodumas, stabilumas išlieka tų tarp gentinių hibridų? Nes, kiek aš žinau, Festololium jie ne visada išlaiko. Ačiū. Kodėl tą būtent akcentavo, ar ne, ugnė monos, ta kryžminio kombinacija? Tai, turbūt sakyčiau, gal kombinacija visų požymių. Pirmiausia, be abejo, derlingumas. Ir vėja Alanta, labai labai gražus hibridas, pagal tuos duomenis. Vėja Alanta, taip. Bet Žiūrint, kiek išlaiko, kiek sugeba tų generatyvinių fertilių stebų duoti, kiek sėklų nuo jų paskui pavyko surinkti, nes su visais mums dar pavyko atkurti jų fertilumą. Aišku. O kaip tas antras klausimas dėl morfologinio stabilumo? Turbūt geresnis klausimas mano kolegiam. Tai tada dovanokit, aš žinau, kad jūs, žodžiu, pranešėjas turėjo būti kitas, tai čia nebūtinai atsakyti tą klausimą. Aš matau, kad dar klausimą nori Vytautas Rūzgas. Ačiū, Gražina, už pranešimą. Dabar ten buvo toks skaičiai minėti, aš taip staigiai neatgaminu, nuo apie 100-200 hektarų aprobotų sėklinių plotų. Čia yra eraičinsvidrių tie plotai. Taip, tai yra eraičinsvidrių. Eraičinsvidrių plotai. Taip. Gerai, dėkui. Tai tada, jeigu daugiau klausimų nematau pakeltų rankų, tai tada ačiū labai, Gražina, už pranešimą ir galėsim paskui padiskutuoti pabaigoje. Dabar žodį suteikiu Elenai Andriūnaitei, kuri padarys paskutinį šios dienos pranešimą. Tai sveiki visi. Kaip ir minėjo prieš tai, mano tematika yra apie endofitinių bakterijų panaudojimą antibiotikų apdorotų tabako ūglių in vitro augimui ir adaptacijai gerinti. Ir šio tematika buvo paruošta disertacija, kurios mokslinis vadovas buvo Danas Baniulis. Tai apie in vitro augalų panaudojimą jau buvo minėta ir mūsų prieš tai pristatytose pranešimuose.
Kaip ir minėta, in vitro kultūra taipogi yra naudojama ir taikoma augalų genetiniai transformacijai, genetinės medžiagos pernašė augalų ląstelės taikant agrobakterijas. Ir bakterijų pašalinimui po transformacijos naudojama antibiotikai, iš kurių efektyviausias ir mažai toksiškas augalam – antibiotikas tamintinas. Tačiau šio antibiotiko poveikis in vitro kultūros mikrobiomai bei augalų augimui yra mažai tirtas. Taipogi jau prieš tai pristatymuose minėti endofitai, kurie turi augalų augimą skatinančių savybių, yra žinoma, kad aptinkami ir in vitro kultūrose. Todėl buvo išsikelta hipotezė, kad antibiotiko timentino ilgalaikis neigiamas poveikis tabako ugliu in vitro kultūros augimui yra susijęs su padidėjusiu oksidaciniu stresu ir tabako ugliu inokuliacija augimą skatinančiomis endofitinėmis bakterijomis gali sumažinti oksidacinį stresą ir pagerinti augimą. Buvo suformuluotas tikslas įvertinti ilgalaikį antibiotiko poveikį tabako ugliu kultūrai in vitro ir panaudoti endofitinių bakterijų izoliotus antibiotikais apdorotų transgeninių tabako uglių adaptacijai ir augimui in vitro pagerinti. Tai siekiančio tikslo atlikti eksperimentai su tabako, nikotiana tabako in vitro uglių kultūra. Genetinės transformacijos poveikis uglių augimui buvo vertintas panaudojant netransformuotą ir transformuotą uglių linijas. Buvo vertintas šių ūglių augimas bei oksidacinė lepitų pažaida. Siekiant vertinti apdorojimo antibiotikų reikšmę, netransformuota tabako ūglių kultūra buvo auginta 6 mėnesius ant maitinamosios terpės su antibiotiko. Ūgliai tuomet buvo perkelti ir auginti ant terpės be antibiotiko, siekiant vertinti antibiotiko ilgalaikį poveikį augimui. Vertintas ūglių biomasės prieaugis, aktyvių deguonies junginių kaupimasis, baltymų ir lipidų oksidacinės pažaidos rodikliai bei atliktas baltymų sudėties vertinimas. Taip pat vertintas antibiotiko poveikis tabako ūglių kultūros mikrobiomo įvairoviai, taikant naujos kartos sekoskaitą, o dominuojančios aktinobakterijos buvo išskirtos ir atliktas jų atsparumui antibiotikams vertinimas, naudojant kultivavimo metodus. Tuomet vertinta galimybė pagerinti tabako ūglių augimą taikant endofitinių bakterijų inokuliacijos metodą. Augalų augimą skatinančių bakterijų paieškai naudota iš tabako lapų išskirta endofitinių bakterijų kolekcija ir atlikta jų taksonominė klasifikacija. Skirtingas taksonominės grupės reprezentuojantis izoliatai toliau taikyti tabako ūglių inokuliacijai ir vertintas ūglių biomasės prieaugis. Remiantis tais rezultatais pasirinkti izoliatai, pasižymintis augimą skatinčiomis savybėmis, kurios buvo įvertintos lyginamosios genomų analizės metodu, ir pasirinkti izoliatai naudoti transgeninių ūglių inokuliacijai, vertintas jų poveikis ūglių augimui, oksidacinio streso pažaidai ir transgeno raiškai. Tai einant prie rezultatų, atlikus tyrimą su transgeniniais tabako ūgliais buvo nustatyta, kad po 3 savaičių gydymo transgeninių tabako ūglių biomasė buvo apie 18% mažesnė, lyginant su netransgeninių ūglių linija. Be to, šis poveikis buvo susijęs su padidėjusio oksidacinio streso pažaidą, ką rodo 20% padidėjęs lipidų peroksidacijos žymeklio malondeldehido kompimasis transgeniniuose ūgliuose. Tuomet buvo vertinimo, kokią dalį šio augimo slopinimo įtakoja ūglių apdorojimas antibiotikų timentino. Buvo nustatyta, kad timentinas slopina tabako ūglių augimą ir didina oksidacinę pažaidą. Tiesioginis timentino poveikis vertintas tabako ūglius auginant ant terpės su antibiotiku parodė, kad šių ūglių biomasė sumažėjo trečdaliu lyginant su kontroliniais tabako ūgliais. Ir šis augimas slopinantis poveikis išliko ūglius perkelus ant terpės be antibiotiko, kai ūglių biomasė buvo apie 10% mažesnė lyginant su kontroliniais ūgliais. Kadangi sumažėjęs augalo augimas dažnai siejama su augalo stresinė būsena ir sutrikusi aktyvių deguonies junginių gamybos ir neutralizacijos pusiausvara, todėl vertinti oksidacinio streso rodiklį ūglių dauginimo ciklo laikotarpio. Tai pirma buvo stebėtas vandenilio peroksido koncentracijos mažėjimas pirmąją savaitę, tačiau tarp antibiotiko apdorotų ir kontrolinių ūglių vandenilio peroksido kopimo skirtumo nenustatyta. Superoksido anionui stebima kita tendencija, kai superoksido koncentracija didėjo su laiku. Skirtumai tarp eksperimentų grupių buvo nustatyti po pirmosios augimo savaitės, kai stebimas superoksido koncentracijos padidėjimas antibiotiko apdorotose ūgliuose. Tuo tarpu kontroliniuose ūgliuose šis didėjimas buvo stebimas tik antrąją augimo savaitę. Lipidoksidacinės pažaidos vertinimas parodė, kad kontroliniams ūgliams būdingas pažaidos sumažėjimas po pirmosios augimo savaitės, kuris toliau laipsniškai didėjo likusi dauginimosi ciklo laikotarpį. Šis pokytis yra daug mažiau išreikštas ūgliam po apdorojimo antibiotiko ir ūglių audiniuose MDO koncentracija buvo apie 30% didesnė po pirmos ir išliko apie 10% didesnė po 3 auginimo savaičių.
baltymų oksidacinės pažaidos analizė taip pat parodė, kad didžiausias karbonilintų baltymų skirtumas tarp eksperimentinių grupių buvo nustatytas po pirmosios auginimo savaitės. Tai siekiant nustatyti šio oksidacinio streso priežastis, buvo atlikta baltymų sudėties analizė, taikant dvikrypės baltymų elektroforezės metodą, jam mėginiai surinkti 7 ūglių augimo dieną. Tai buvo vertinti baltymų karbonilimo dėsningumai, kurie parodė, kad identifikuoti pokyčiai buvo susiję su tabako ūglių glikolizės ir fotosintezės biologiniais procesais. Padidėjęs karbonilimo laipsnis buvo nustatytas 4 pagrindiniam glikolizės metabolinio kelio fragmentams, kurie pavaizduoti ir suome fone. Jo oksidacinė modifikacija slopina glikolizės kelią ir galima manyti, kad glikozės metabolizmas yra nukreipiamas pentozės fosfato keliu, kas yra svarbu net pH sintezėje bei augalo oksidacinės ir reduktinės pusiausvyros palaikymą. Taip pat padidėjęs karbonilimo modifikacijos lygis buvo pastebėtas baltymam dalyvaujantiem Kalvino ciklo ir fotokvepavimo keliuose bei elektronų pernašos grandinėje. Ankstesni tyrimai su baltažiedžio vairanio augalais parodė, kad šių fotosintezės baltymų oksidacinė modifikacija yra susijusi su lapų audinių senėjimo procesais. Dėl to galim daryti prielaidą, kad apdorojimas timentinu sukeltas oksidinis stresas paspartino senėjimo simptomų atsiradimą tabako ūglių audiniuose. Sekančiu etapu buvo vertintas antibiotiko poveikis tabako in vitro ūglių mikrobiomai. Tai buvo atlikta sekoskaita, jai naudotos 5 skirtingos pradmenų poros, apimančios 6 skirtingus 16 sRNR geno variabiliuosius regionus. Buvo nustatyta, kad tabako ūgliams in vitro yra būdingos 59 bakterijų šeimos. Jų tarpe dominuoja aktinobakterijos. Daugiamatė duomenų analizė parodė, kad mikrobiomo sudėtis po apdorojimo antibiotikų reikšmingai skiriasi nuo kontrolės. Po apdorojimo timentinu identifikuojamų bakterijų skaičius sumažėjo 4,5 karto. Taip pat pastebėtas padidėjęs aktinobakterijų šeimos dominavimas. Dominuojančios bakterijos buvo išsamiau charakterizuotos, buvo izoliuota viena bakterija, kuri pasižymėjo didelio atsparumo timentinui. Tai galimai ir paaiškino, kodėl apdorojimas antibiotikų neturėjo poveikio kai kurių šeimų išlikimui ūglių audiniuose. Sekančio etapu buvo siekiama įvertinti endofilinių bakterijų inokuliacijos poveikį tabako augimui. Tyrimuose naudota iš tabako lapų išskirtų endofilinių izoliatų kolekcija. Ir iš 45 turimų izoliatų dauguma buvo identifikuoti kaip bacilos genties bakterijos. Šių tarpe daugiau nei pusė priklausė 3 genetiškai artimai susijusiom bacilos serijos grupiai priklausančiom rūšimi. Siekiant įvertinti bakterijų izoliatų poveikio augalų augimui in vitro, tabako ūgliai buvo inokuliuoti bakterinių izoliatų suspensiją. Analizė apėmė reprezentatyvų 22 izoliatų rinkinį, į kurį atrinkti izoliatai priklausantys skirtingomis taksonominėm grupėm. Tyrimo metu buvo nustatyta, kad augimas skatinančiomis savybėmis pasižymi tik bacilų serijos grupį priklausantis 4 izoliatai, kiti tirti izoliatai arba neturėjo augimas skatinančio poveikio arba jį slopino. Įdomu, kad kai kurie tos pačios rūšies artimai genetiškai susiję izoliatai turėjo kontrastingą poveikį ūglių augimui. Pavyzdžiui, tabako ūgliai inokuliuoti Bacillus thuringiensis izoliatais NT18 bei NT22 pasižymėjo apie 15% didesnių biomasės prieaugio, tuo tarpu inokuliacija NT37 izoliatų turėjo augimą slopinantį poveikį. Panaši tendencija stebima ir didėjom bacilus viedmanį izoliatam, o iš 7 į analizą įtrauktų bacilus mikoidės izoliato augimas skatinčiomis savybėmis pasižymėjo tik NT11 izoliatas. Tai siekiant įvertinti galima šių skirtumų priežastis buvo atlikta kontrastingomis ūglių augimą skatinčiomis savybėmis pasižyminčių bacilus thuringiensis izoliatų genomo analizę, tačiau unikalių genų susijusių su augalų augimo reguliacija nebuvo nustatyta. Sekančiu etapu atrinktais endofitiniais izoliatais inokuliuoti transgeniniai tabako ūgliai. Į šią analizę buvo atrinkti 3 augimą skatinčiomis savybėmis pasižymintis bacilus izoliatai, bei vienas izoliatas, kuris neturėjo poveikio kontrolinių ūglių augimui. Tai buvo nustatyta, kad auginant transgeninius tabako ūglius inokuliuotus augimą skatinčiais izoliatais, ūglių biomasės kaupimasis lyginant su transgeninių ūglių kontrole padidėjo nuo 18 iki 30%. Ir šių ūglių masė buvo panaši į netransformuotų tabako ūglių biomasę, šiuo atveju izoliatas NT14-2 reikšmingo poveikio ūglių augimui neturėjo. MDA kaupimos analizė atskleidė, kad transgeninių tabako ūglių inokuliacija endofitinių bakterijų izoliatais veiksmingai sumažino oksidacinio streso pažaidą.
buvo stebėtas nuo 14–25% MDO koncentracijų sumažėjimas iki tokio pat lygio, kuris nustatytas ir netransgeniniai tėviniai linijai. Įdomu tai, kad šis poveikis buvo panašus, nepaisant izolatų augimą skatinančių savybių ir izolatas NT14-2 nebuvo išimtis. Bakterijų nukleatai tabako nitrokultūroje galėjo turėti poveikio augalo baltymų metabolizmui ir paveikti transgeno raišką. Todėl imunobloto analizė buvo vertinta rekombinantinio baltymo raiška. Mūsų tirtu atveju rekombinantinio baltymo lygis nesiskyrė nuo kontrolės, nepriklausomai nuo ūglių inokuliacijos. Taigi, apibendrinant, buvo nustatyta, kad apdorojimas antibiotikų trimentinu turėjo išliekamai neigiamą poveikį tabako ūglių in vitro kultūros augimui ir tai buvo susijęs su padidėjusiu oksidacinio streso lygiu. Taipogi buvo nustatyta, kad antibiotiko sukeltas stresas yra susijęs su baltymu, dalyvaujančiu glikolizės ir fotosintezės biologiniuose procesuose oksidacinė modifikacija. Šie metaboliniai pokyčiai galimai prisideda prie tabako ūglių augimo slopinančio antibiotiko poveikio. Taip pat nustatyta, kad mikrobiomo analizė buvo nustatyta, kad tabako in vitro ūglių kultūra turi gausią bakterinę bendruomenę, kurioje sudarė 59 bakterijų šeimos ir kurių tarpe dominuoja mikobakterijos. Ūglių apdorojimas trimentinu lėmė mikrobiomų įvairovės sumažėjimą, bakterinių šeimų skaičius sumažėjo 4,5 kartų ir padidėjo mikobakterijų ir kelių kitų šeimų dominavimas. Taipogi buvo nustatyta, kad iš tabako lapų išskirti 4 batils izolatai, kurie skatina tabako ūglių biomasės kaupimą in vitro sąlygomis. Kontrastingos ūglių augimą reguliuojančių savybės buvo būdingos genetiškai artimiems tos pačios rūšies izolatam ir jos nebuvo susijusios su genomų funkcinės struktūros skirtumais. O transgeninių tabako ūglių audinių inokuliacija su batilus izolatais sumažino oksidacinės pažaidos lygį ir padidino ūglių biomasės kaupimą iki lygio būdingo netransgeniniai tėviniai linijai ir bakterijų inokuliacija neturėjo poveikio baltymų gamybos biologiniam funkcijom ir nekėtė rekombinantinio baltymo kaupimo. Tai plačiau su tyrimu ir jų rezultatais būtų galima susipažinti 4 publikacijose, kurios sudarė disertacijos pagrindą. Taigi, ačiū už dėmesį ir gal turite klausimų? Ačiū Elena, už pranešimą, labai informatyvų, labai gausų duomenim ir labai greitai pristatytą. Va, gal kilo kam nors klausimų? Aš turiu tokį klausimą. Ar Elena, žinomi veiksniai, kurie lemia augalo užkrėstumą kaip bakterija? Ypatingai tai būtų aktualu tiems palankiems augalui mikroorganizmams. Ar yra kokie nors literatūrai informacija apie tai? Šiaip informacijos apie tai nėra daug. Tai šiuo metu, prieš tai Danas Baniulis pristatė, kad šiuo metu atliekami tyrimai, kurie rodo kažkokią tendenciją apie bakterijų užkrėstumą. Tai mūsų atveju su tabako ūgliais mes tiesiog tikrinom po kelių ūglių dauginimosi ciklo laikotarpiu, ar tos bakterijos apskritai dar yra. Tai mūsų tirtais atvejais su tabako ūgliais, tai tos bakterijos išliko kelis dauginimo ciklo laikotarpius. Tai čia apie užkrėstumą irgi, kaip sako, priklauso ir nuo augalo, ir nuo pačių bakterijų, tai čia irgi tiksliai neaišku. Va, čia yra tokia labai kompleksinė sritis ir manau, kad ji turi ateities perspektyvą. O dabar dar vienas klausimas būtų, ar antibiotikų poveikis yra tas nustatytas kelias, kurį jūs nustatėt, žodžiu, tabakui, jis yra būdingas ir kitom rūšim, nes jūs kažkiek tai dirbote ir su arabidopsiu. Tai šito irgi tiksliai negalima atsakyti, kadangi tikslus antibiotiko poveikis buvo tirtas tik tai šitam tabakui. Tai su arabidopsiu gal ir buvo, kaip sako, transformuotas arabidopsis, tačiau būtent jo poveikio antibiotikui nebuvo tirta. Ačiū. Ačiū, gal dar kas nors nori paklausyti, rankų nematau pakeltų. Yra vienas parašytas klausimas. Yra klausimas. Monika Tolikienė klausia. Taip, aš neberandu, kur čia jis. Aš galiu paskaityti. Paskaityti. Čia klausimas Elenai. Kaip atlikote endofitų identifikavimą, bei kokius dar rodiklius stebėjote augaluose, paveiktose endofitais be žalios masės ir kaip jie kito? Tai bakterijos buvo identifikuotos irgi tiesiog atliekant kaip sekvenavimą. Buvo sekvenuotas 16 sRNR genas,
kurio ir atlikta, atlikta analizė. Kalbant apie matavimus, tai čia dalinai ir buvo pristatyti visi atlikti matavimai, tai be biomasės tai buvo stebimi stresiniai rodikliai, tai buvo matuojamas, kaip ir minėta, vandenilio peroksidas, superoksido anionas, taipogi lipidų pažaida, tai yra malondialdehido koncentracijos pokyčiai, bei baltymų pokyčiai, tai būtent karbonilinimas. Tai čia buvo pristatyti visi matuoti, kaip sako, rodikliai. Nu, tikiuosi, kad išgirsim, ar patenkina atsakymas Monika, žodžiu, jį parašys arba pasakys mums. Daugiau klausimų liktai nematau ir čia tuose daugiau nėra pažymėta, todėl turėtumėm pereiti prie diskusijų. Aš norėčiau pradžioj galbūt padėkoti visiems pranešėjams už gražius, informatyvius, tokius mokslinius pranešimus. Man jie asmeniškai sukėlė nemažai minčių apie tai, kad dar daug ko reikia daryti, matyt, mes turėtumėm egzistuoti dar ne vieną šimtmetį. Žodžiu, per šimtmetį mes pasistumėjom į priekį, bet reikėtų dar daug ką klausimų išspręsti. Aš norėčiau, kad galbūt pasakytų Vytautas Ruzgas ar paprovokuoti jį, kaip jis mano apie mūsų. Vytautai. Taip, ačiū. Kaip čia buvo liepta nuo iš visko išsijungti, tai dabar aš jau įsijungiau. Irgi aš pritarčiau Vidmantui už bendrą tokį vertimą. Labai įdomu klausyti yra. Aišku, aš esu selekcininkas, man labiau iškart klausimų kiekvieną, kiek gerai, o kas iš to, o kas toliau. Gražu. Nu, jau apie augalus aš klausiau ir man Danas ir atsakė juos. Aišku, tie tokie augalai, kurie yra modeliniai, dirba ir tie, kur dirba, aišku, jie žino, ką daro ir išmano, ką daro. Aš tai tikiu. Jiems, man būtų gal smagiau žiūrėti ir klausyti, kad tai čia būtų greta tų augalų daugiau gal ir tų, ką mes naudojam, tirt su jom. Čia šios dienos, aišku, klausimai visi ir va čia pranešimai, čia tokio daugiau, nu, didelė dalis teorijos yra, aišku, pritaikoma ir praktika, ir va, irgi, kažu pasakyti, čia daugeliu metų į priekį yra ko dirbti. Nes yra iš tikrųjų klausimai labai gilus, jie neišnagrinėti iki galo. Nu kągi, dabar šitas amžius būtent yra tokių tyrimų, tai yra ir genetikos, ir taip toliau, ir aišku, čia turės daug ir ilgai būti. Ar ko man vėlgi tokio noras klausimo? Ir dabar visi galima tokį pasakyti, kad tai liktai no, augalų apsaugos, saugumo maisto kryptim ir dabar kaip, dabar žinot, yra ta nauja direktyva, vadina ES 2018/848, ten labai daug kalbama yra būtent apie ekologiją, apie ekologinius produktus, ekologinės veislės ir taip toliau. Dabar aš manyčiau, kad be abejo kitose diskusijose gal tai būtų gerai visą tą ir kažkokios dalies aš norėčiau tokio gerai, o dabar to ekologinės sveikatingumo kryptis, nes sodo augalai, daržo augalai, jie nu, turi daug ligų, serga. Yra sodo augalams yra be galo daug purškimų. Yra Europoje. Aš kažkada pasakiau, jau po gero 10 kartų purkštą, tai sako, tu čia visiškai negerai pasakyti, čia ekologinė, čia 20 kartų ir daugiau purkštą yra sodai ir vynogės ir visi tie augalai. Vat visi šitie darbai liktai vat, į tą malūną didelį sveikatingumo taip ir ir aš įsivaizduočiau, kad čia toks kaip ir veislių kūrimas turėtų būti ir su ta tokia ekologinė, vėl ekologiniu akcentu, tokiu kaip ir kaip toliau ir mes padarysime. Taigi va, aišku, čia ta, jeigu tokia gilė diskusija, čia yra siauro specialistų rato vis tik tai. Nu, iš to bendro įsilavinimo, kiek mes čia, nu, selekcininkai, kiek žinom apie genetiką, kiek paklausom, kaip, kad čia tokia gilė diskusija išvystyti apie tokius labai teoretinius, labai įdomius visumoj, tai
kas man nežinoma, man įdomu visuomet. Aš atidedu tą įdomumo dėžutę, paklausau, aišku, sėkmės linkiu visada tiem žmonėm, kas, nu, kad, kurie dirba, daro ir turėtų, nu, tokie kaip tolesnė. Vat aš dabar, jeigu Vidmantas pirmininkauja, atleistų, vat aš norėjau šiek tiek apie, jeigu galiu, Dalia Gelvanauskinė pašnekinti. Jie turbūt yra, klauso. Man dabar įdomus jūsų buvo pasakymas, kad Europos Sąjungoje yra 12 dominuojančių veislių. Aš taip nesupratau, ar čia apie obelis kalba, ar tai čia yra kalba būtent apie sodo augalus yra. Tai pirmas va toks, jeigu galima išnekti. Ačiū už klausimą. Čia turime galvoje, šiaip pagal genezės duomenys yra pasaulyje sukurta net 36 tūkstančių obelų veislių. Taip. Bet kaip komercinės ir versliniai sodininkystei, tai plačiai rinkai, Europos Sąjungoje pagal literatūros šaltinius pagrindinės yra 12 veislių naudojamas. Apie obelis kalbat? Taip, apie obelis. Ir matyt, tame priežastis yra, kad jau nuo 20 amžiaus vidurio, kada buvo tokia chemijos pramonės, tokia, kaip pasakyti, revoliucija, bet paskui buvo atsigręžta ir ekologija, ir kokybė, derlingumą. Ir va, kaip minėjau, į selekcinės programas buvo įtraukta gana nedidelis veislių tėvinių formų skaičius, kurios atitiko tuo laikmečio reikalavimus. Ir šiandien mes va, turime veislę sukurtas, kaip pasakyti, patogias ir tiek kokybė, tiek auginimo technologijos atidirbtos yra, tai pagrindė yra naudojama 12. Pasaulyje skaičiuojama, kad apie 30 veislių, bet čia pagrindinių. Aišku, yra ir kitų. Ir vat jos koncentruojamos netgi į tokias monokultūras, dideli plotai. Ir kiek teko ir Lenkijoje dalyvauti, tai versliniuose soduose, taip mes matom veislės kaip galą, kuri tikrai labai serga roplėmis, bet kaip ir jūs sakote, purškimų 20 ir viskas lyg išspręsta. Tuo, nors yra sukurta ganėtinai daug veislių imunių pagrindiniai lygai roplėms. Bet čia problema irgi augintojų yra, jie sunkiai priima naujas technologijas įsileidžia, reikia pažinti veislę, genėjimai, purškimų, ten priežiūros ir tas ne tik pas mus, bet kažkiek tai stoja vat, jų panaudojimas plačiaja prasme. Nežinau, atsakiau į klausimą. Taip, taip ir yra, man kilo tas klausimas ir kaip pats aš jau kaip selekcininkų tos visos grupuotės žmonių esu. Ir matot, kaip aš pajokauju, dažnai sakau, kad visa selekcija yra maždaug panaši kaip biblioteka. Jeigu tu nori rasti vieną reikiamą knygą, tu turi knygų turėti daug. Ir tau niekada nereikės visų knygų, kuriuos tu turi. Bet neturėsi to daug, nerasi to, ko tau reikia. Nu, čia kaip, sakykime, tai yra daug darbo, daug visko eina. Gerai, ačiū. Ir dabar prie to pačios progos. Dabar jūs minėjote apie Antaninį, 1848 rūsų veislę. Kažko pataisykit mane, aš gal netaip žinojau. Aš žinojau, kad tai čia veislė iš Romos imperijos laikų dar yra. Ar tas čia tas, gal Antaninis tas didysis, tas, kiek ten tų gramų, 400 ar 600 gramų. 600, gal šitas. Pataisyk, man įdomu, aš galvoju, kad čia yra iš labai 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 senų šaknų veislė, yra Antaninis būtent. Gal išklystų?
Antaninis sena, bet kiek literatūroje ir pomologijose, tai kildinama jos kilmės šalis yra Rusija, o Antaninis apskritai turi labai daug klonų. Nu taip, eksportų, be galo daug. Ir tas vat, Antaninis, kuris 600 gramų, jis iš tiesų mes radom tą veislę, tai jinai senuose svyrė apie 200 gramų ten su viršum, bet jisai kildinamas irgi iš Rusijos, kiek pagal literatūros šaltinius. Ačiū. Aš turiu dar klausimą, Vidmantai, bet gal kiti tegu paklausė. Dar aš į tą patį galėčiau pasakyti, kad vat, dėl to imunumo ir ekologijos, tai ir institutė dabar yra tikrai naujos veislės tos, ir poema, ir skaistis, ir rudenis, visos sukurtos veislės, išskyrus laudą, kuri yra, buvo šiek tiek jautri, dabar mato matyti ir rauklių fonas keičiasi, jinai yra pažeidžiama, o šios veislės kol kas jos yra imunios. Ir matom ne tik tai, kad raupliam, bet jos atsparios tikrai labai aukštas atsparumo lygis ir filostiktozei. Bet, kaip jūs sako, turėti va tą knygą, surasti, tai yra ganėtinai sunku. Ir ką mes ekspedicijose pamatėm, vis tik tai šimtmečius išgyvenusios veislės mūsų sąlygom, tai turi tą didelę vertę adaptyvumo prasme. Mes dabar, kadangi tikrai šiltėja klimatas ir jau daug dešimtmečių mes negalime įvertinti tikro jų ištvermingumo žiemos faktoriams. Tai va, mums tas laukas, tas... Kaip? Visiems, sakau, kas su žeminiais javais ir augalais dirba, žolytėmis, irgi tas pats yra. Bet mes net negalim sukurti dirbtinių tų sąlygų, nei kameros jau obels patikrinti jos vat, ištvermingumo. Nu, ne, tai čia vat, tas laukas, ta erdvė, kur mes dar galim rasti. Galite, aš noriu paklausti, pati sakai, kad rasti galima. Bet dabar kyla klausimas, o kiek mes ieškosim? Kaip tai, ką mes suradom Lietuvoj, kiek identifikavom veislių, koreliuoja su kaimyniniam valstybėm? O gal kartais mes jau ir suradom visas veislės, gal mums nebėra prasmės važiuoti į kitus sodus ir žiūrėti, tavo nuomonė kokia. O gal dar mes turim galimybę surasti kažką tai unikalaus? Kad galim rasti kažką, tai aš įsitikinusi, kadangi tie ekspedicijos ir tie tyrimai vykdomi jau ganėtinai netrumpą laikotarpį ir kiekvieni metai atskiruose soduose mes tikrai randam nesikartojančias veislės, o randam vienetinius. Ir bet manau, kad tas yra? Darbas yra tiesiog vertas, nežinau, tikrai didelio dėmesio, kadangi mes suradom tokias veislės, kur manėm tikrai, kad jos yra prarastos. Tai ir cukrinukas, ir auksinis pepinas, na ir aišku, vat, tos ir užsienietiškos veislės, kurios buvo nuo seno auginamos. Taip kad netgi mažieji sodai, kur mes landžiojam ir ten pavienius gal augalus randam, ir jie verti apžiūros ir tyrimo. Ačiū, ačiū. Mano nuomonė tokia. Ačiū. Vytas dar norėjo klausyti, ar nenorėjo dar? Nu ne, gal duokim kitiem paklausti. Kitiem. Aš dar turėsiu dar vieną klausimą. Taip. Taip, matau, direktorius pakėlęs ranką. Taip, aš irgi prisidedu prie sveikinimo, tikrai puikus darbai, puikus pranešimai. Ypač norėčiau išskirti Aną Dovilę ir Eleną. Tikrai išskirtiniai disertaciniai darbai, publikacijos ir gynimai buvo puikus, tai džiaugiuosi. Aš mes išklausėm daugiau pernai baigtus darbus, tai toli gražu nespindi visų ilgalaikės programos darbų, bet tokia jau specifika. Taip sukrito, kad daugiau sodininkystės darbai buvo ir na, tikrai svarbus, nes neapsirūpinam, mes neužsiauginam nei vaisių, nei daržovių pakankamai savo vartojimui.
Bet aš norėčiau galbūt visų ir pirmiausia gal ilgalaikės programos vadovų, kaip jūs matytumėt, na, ne tik ką šiandien pristatyta, bet iš vis darbai vykstantis ilgalaikiai programai, ar jie atspindi visas dabar ir naujai iškylančias kryptis ar šalies poreikius, nes labai daug kalbama apie planus statyti naujas gamyklas, kurios išskirtų augalinius baltymus, čia dėl besikeičiančios pasaulinės mitybos, įpročių besikeičiančių, svarba augalinių baltymų didės turbūt, tai turbūt keisis ir poreikis ir augalų ir veislių, ar mes ruošiamės tam. Jau žinom, kad yra Latvijoje veikianti yra žirnių perdirbimo gamykla, na, Milina čia pas mus jau seniai dirba, bet dar bent kelios gamyklos yra planuojamos. Bet kaip mes tam kontekste, ar esam pasiruošę besikeičiančiam poreikiui, toks klausimas. Ir čia tą klausimą pirmą Vytas turėtų atsakyti. Gerai, taip ir padarykim. Ir mes labai džiaugiamės, nes kad ir susidomėjimas yra veislių. Nu, mes jau čia turėjom nemažą ir gerą projektą su tais vaškiniais kviečiais, su krakmolo savybėm. Kiek aš žinau, vieną gamyklą statosi ir jie ateityje domėsis ir jau pradėjo domėtis, nes viena Milina labai šaunė gamykla, labai novatoriška, nepaprastai einanti į priekį. Va, bet tai vaškinių kviečių, liktai dabar toks jų požiūrį, jau jie kažkur į kitas brenda sritis, bet tačiau vaškinių kviečių, kur sukūrėm. Dabar yra, mes kūrėm visokias veislės ir jau kaip aš pajokavau apie tą bibliotekos principą, kad reikia turėti daug, be abejo, visi selekcininkai ir dabartiniai, tai kaip minėtai mano ekologijos vystymo reglamentui tam naujam, kuriam kaip niekada nebuvo labai daug yra dėmesio veislėm ir sėklininkystėje ekologiniai. Va, mes matom nišą, yra selekcininkai jau pradėję dirbti daugelį įninių, ne, kaip čia tokia yra, daug, kaip kažkada tai buvo senovinės veislės pas mus, kur daug seserinių linijų, bet ne veislių mišiniai. Ta kryptim, taip kad, žodžiu, tas visas progresas, kuris yra aplink, tai yra labai ir įdomus ir patrauklus. Na, ir sakyčiau, tiesiog duoda žalią gatvę selekciją. Aš manau, ne tik javam ir žolėm ir sodam ir visiem kitiem augalam. Čia šiaip baltymų gamyba susieta yra su baltyminiais augalais. Nebent atsirastų specifiniai, žodžiu, kažkokie tai poreikiai arba specifinių baltymų, tai galbūt mes tada ieškotumėm kituose augaluose, sodo ir daržo augaluose. Bet pastarieji augalai dažniausiai yra desertas arba ląstelienos reikalai. Bet klausimas yra labai vietoje vien dėl to, kad ar mes pakankamai dirbam su ankštiniais augalais. Tai yra baltyminiai augalai. Va čia yra toks dalykas, kurį aš manyčiau, kad reikia. Kitas dalykas, mes atliepiam, mano galva, labai atliepiam į tą reikalavimus, ta prasme, kad skiriam daug darbų adaptyvumui. Adaptyvumas pasidaro vienas iš kertinių dalykų – prisitaikyti prie kintančių sąlygų. O kintančios sąlygos atrodo, kad jos tikrai smarkiai kis. Tai va čia yra, aš sakyčiau, kad tegu ir su modeliniais augalais, bet mūsų sprendimai yra labai labai reikalingi. Na ir dar vienas momentas – šiaip Lietuva kaip valstybė turi turėti kažkokius tai, nu, ne prioritetus, bet pirmumus. Kažkur tai. Vat su serbentais, man atrodo, mes jau padarėm pirmumą. Buvo konkurentai škotai, bet vat škotai dabar jau atsiliko, faktiškai įdirbis padarytas. Ir tą temą, aš sakyčiau, reikia vystyti. Tą temą su adaptyvumu visais klausimais. Vat čia Danų ta pradėta kryptis jungti aukštesnį augalą ir mikroorganizmus, jį yra, manau, kad tikrai labai svarbi ir dar labai mažai išsemta. Ką reikia daryti. Na ir aš sakyčiau, kad toj vietoj mes dar padarysim daugiau. Bet matau, ranką kelia Danas liktai. Taip, prašau, jeigu. Taip, aš keliu, jūs galit kalbėti. Aš tik tai norėjau ir papildyti ir pritarti iš dalies. Ir
Čia, kaip sakyt, porą aspektų, tai vienas dėl tų baltymų galima taip trumpai, kad sakysim, kas liečia sodo augalus, tai čia galbūt nėra visiškai mūsų sritis, bet jie turi potencialą perdirbimo procese, sakysim, jeigu, tarkim, paimtos pačius serbentus ir yra išspaudos, kuriuose lieka sėklos ir jos yra sėklos, yra baltymingas yra produktas, tai jisai gali būti naudingas. Tik tai galbūt čia kažkokios selekcijos nukreiptos į serbentų sėklų baltymų optimizaciją, gal taip ir nelabai, čia daugiau gal perdirbėm, bet iš tikrųjų turi ir sodo augalai galbūt to prasme potencialą kažkokį. Kitas, ką aš norėjau pasakyti, tai kaip ir direktorius pastebėjo, kad nu, mūsų tie pranešimai, jie tokie tik tai kažkokį fragmentą apėmė, nes nu, praktiškai selekcinės programos dalies ir kaip ir nebuvo, tai dabar ta mūsų diskusija galbūt nukreipta į selekciją galbūt nelabai efektyviai, nes mes tų darbų, kurie vyksta, nelabai ir matom. Bet kita, ką aš norėjau papildyti, kad dar vienas aspektas, kas galbūt ne tiek lauko galams svarbu, bet mūsų dalyje programos ir būtent mūsų tie darbai su adaptyvumo didelė dalim yra nukreipti, tai yra į vegetatyviškai dauginamų augalų dauginamosios medžiagos ruošimo sistemą, žodžiu, kas yra institute, buvo inicijuota turbūt Aldonos Misevičiūtės, paskui profesoriaus Vidmanto Stanio visą in vitro sistemą sukurta, kaip sakyt, su kuria mes iki šiol dirbam ir tobulinam, ir yra ta visa bazė skirta nu, serbentų, ten sakysim, gali būti obelų kitų dauginimų pritaikyta. Yra kryjo laboratorija, kuri turėtų būti vystoma. Ir būtent tas kampas, jis ne tiek selekcinis, kiek dauginamosios medžiagos paruošimo. Aišku, ir turi selekciją tuo pačiu, bet aš turiu menį, kad šitie darbai, Dovilės galbūt ir dalios paminėti pranešimai daugiau selekciją nukreipti, tai atsparumas ligom virusam ir paieška tų adaptyvių ir ligom ir šalčiai veislių. O kiti, sakysim, mano minėtas projektas arba tabi technologiniai, tai čia daugiau žaliavos, medžiagos, tiksliau atsiprašau, dauginamosios ruošimas. Tai gal taip pat pildyti noriu. Ačiū Danai. Gal galėčiau Dano ir paklausti dabar, kaip jis kalbėjo. Prašau. Išleidus. Tai va, man ir labai suintrigavo Dano tokie įdomos pamąstymai, tyrimai. Ir aš galvočiau, gerai, tai reiškia, galima mes gaminti medžiagas, gauti iš būtent to tyrimo toliau jos vystant. Aš galvoju, jeigu jūsų futuristinį tokį paklausimą, o ko reikėtų, kad vat, jeigu vat, tie visi darbai virstų jau ekonomika, nu inovacija, kaip vienas toks Danas Varjonavičius sako, kas inovacija, tai yra mokslo vertimas pinigais. Vat yra, tai vat kaip vat jūsų tie tyrimai vers pinigais, kiek reikėtų, ko, linijų, apimčių, gamybos, kaip jūs maždaug taip įsivaizduojate? Tai tas pasaulyje yra daroma, tie procesai yra realizuojami, klausimas yra kokio, praktiškai yra lėšų klausimas, nes mes kaip gal nesam ten didžiausi specialistai, bet tam tikrą patirtį dabar jau biškai praplėtėm. Kaip sakyt, ir yra tam tikras poreikis, būtent ta fizika jie turi savo įmonę, kuri naudoja, ten sakysim, tos baltymus, bet reikia tą vystyti ir tam reikalingas finansavimas. Tai, kaip žinot, Lietuvoje tas nu, vyksta fragmentiškai, yra praktiškai, arba reikėtų ieškoti kažkokių privačių investuotojų, kas galbūt mes dar tokio etapo nepasiekim, reikia dirbti. Ir tas fundamentinė dalis, jinai turėtų dar toliau būti vystamos tos technologijos, kad galėtum pereiti į tą, jau, į tą gamybinį tokį, kaip čia būtų eksperimentinės plėtros etapą iš mokslinio tyrimo eksperimentinė plėtra. Tai nu, pas mus nėra finansavimo, žinotgi dabar mes ant mikų liekam, visi europiniai pinigai baigėsi. Tai aš to vietoj, kaip sakyt, labai iš šviesios perspektyvos nepiešiu, bet kad žino, nu, gal, jeigu iniciatyvos būtų, noro būtų, galima padaryti kažką. Gerai, ačiū.
Teorinės galimybės tikrai, ko gero, yra, bet turi būti susiklostyti ir organizacinė, infrastruktūrinė tokia palanki situacija. Juk žinot, kad yra patvirtinta tik tai vienas prioritetas dabar socialiniuose moksluose, o dirvožemis, kuris turėjo būti patvirtintas, ir sveikatos maistiniai reikalai, jie nepatvirtinti. Čia dėl tokių tai momentų. Aš norėčiau paklausti, ačiū Danui, aš norėčiau paklausti Gražinos. Jeigu jį gali atsakyti man tą klausimą. 70 veislių Festuliolium pasaulyje augina. O ar yra, žodžiu, valstybės, kurios, žodžiu, būtų išėję į priekį? Ir kokį plotą augina? Gal tokį pat plotą struktūroje, kaip ir Lietuva augina? Ar yra valstybės, kurios augina didelį kiekį? Gal mums ir užtenka tokio nedėlės apimties? Kad dėl lyderių, tai... Sakyčiau, čekai yra lyderiai. Bent jau taip, kiek aš mačiau kažkokiu suvestiniu, tai jie labai daug turi veislių palyginti. Labai daug dirba Jungtinėje karalystėje, nors veislių gal nėra taip jau baisiai daug. O plotai. O plotus negaliu pasakyti, šitą nesidomėjau. Ačiū. Gal dar kas nori paklausti, Vytas? Dar nori? Ne, kol kas aš klausimų neturiu. Tai gal tada paprovokuosim, gal direktoriaus pavaduotoja mokslui Vita Tilvikienė kažką pasakyti. Ačiū labai, visų pirma, tai tikrai labai norėtųsi padėkoti už puikius pranešimus. Manau, kad jie tikrai yra informatyvus ir kas turbūt dar labai svarbu, tai tikrai mūsų tos ateities išvalgos. Ką planuotume ir ką darytume, ir svarbu, kad, na, vykdomi genetiniai tyrimai, šiandien išgirdom tikrai gana svarių rezultatų ir tų, kurie yra ir pirmą kartą pasaulyje rasti, tai tiesiog, kad juos galėtume pritaikyti ir ateiti iki to galutinio produkto. Jeigu tęsim diskusiją, turbūt jau keletą metų tas vykstantis klausimas dėl genų redagavimo, dėl naujų technologijų taikymo. Ir gaunam ir mes jį turbūt dažnai ir manau, kad turbūt dažniausiai palankiai žiūrim į šitas technologijas, bet man vis tik norėtųsi išgirsti, na, kaip mes, kaip šita programa dalyvauja tokiose diskusijose, koks būtų galbūt požiūris ir noras, ar galim judėti šitą kryptimį ir taikyti naujausias technologijas. Čia pabandysiu aš atsakyti. Manyčiau, kad ne tik tai galim, bet ir reikia judėti. Va šiais metais toj pačioj Europos Sąjungos žemės ūkio mokslo akademijų toj asociacijoj buvo diskutuojamas klausimas ir jį kreipėsi, jį tame tarpe viena iš besikreipiančių buvo į Europos Sąjungą dėl galimybės vykdyti tuos projektus, arba kitaip sakant, pakeisti statiminę bazę, kad genų redagavimo produktų nepavadinti modifikuotais augalais, žodžiu. Ir Europos Sąjungos komisija paskelbė diskusiją tarptautinę ir vat dabar paaiškėjo rezultatai, kad Europos Sąjunga augalų sferai leis naudoti genų redagavimą. Gyvulinkystės sferai dar neleidžia to dalyko daryti. Žmonėms leidžia sveikatai, augalams leidžia, bet gyvuliams neleidžia. Čia tokia tvarka yra. Ir aš manyčiau, kad mes turėtumėm daryti. Aš sakyčiau, sveikinti reikėtų visus tuos dalykus. Vat, ir Dotnuvos genetikų tą darbą Baltijos valstybių tikrai sveikinčiau, jeigu jis vyksta normaliai. Nes mes atsiliksime Europos Sąjungą nuo pasaulio tais klausimais. Čia reikėtų tikrai vykdyti, jo labiau, kad yra galimybė daug ką išspręsti. Ir jeigu bus tokios gamyklos, kurios gamins kažkokį tai produktą, žodžiu, in vitro sąlygose, vat kaip Dano pavyzdys, kur galėtų eiti, arba bus kuriamos kažkokios panašios gamyklos ateities su Taivanu prasidėti, tai iš esmės ta kryptis, tas metodas jis turėtų labai daug paruošti medžiagai. Mano tokia nuomonė. Danas dar nori prisidėti, paklausti. Papilyt, kadangi kaip ir mes su Andriu Maleliūnu ten turim atstovauti tą mūsų kosti veikloje,
genetinio redagavimo programai, bandom stebėti ten visus tos irgi procesus vykstančius Europoje pagrindę, ten, kuris skirtas tas projektas. Tai iš mūsų pusės galiu pasakyti, nu, kad technologija pakankamai sudėtinga, čia turbūt gal ir dabartinės genetikai dirba, jie tiksliau kartu su norvegais tenais mato, kaip tas viskas taikoma. Mes patys net bandėm naudoti, sakysim, modelinėje sistemoje, tai technologija yra pakankamai sudėtinga, reikia turėti labai gerą, kaip sakyti, supratimą, ką ten norim redaguoti. Tai manau, kad apie tai reikia galvoti, tik tai galbūt yra toks aspektas čia kaip su kompiuteriais, turbūt ta technologija, kad sako, ar geriau dabar susipirkti procesorius ir pradėti skaičiuoti, ar palaukti kelis metus ir tada pradėti skaičiuoti su modernesniais kompiuteriais ir visas procesas įvyks greičiau. Tai ta technologija tobulėja, manau, reikia ruoštis jau tam kitam etapui, net galvoti, kaip tas bus daroma po kelių metų. Ir ten mes gal galime, nu, kadangi dabar mes nesam lyderiai kažkokie toj srity, bet galbūt reikia galvoti, kaip tas bus toliau ir kur mes ten galėtume atsidurti ir panaudoti būtent selekcijoje galbūt. Taip, ačiū. Dar mačiau rankų, ten yra pakelta kažkas. Monika Toleikienė. A, Monika Toleikienė, vat. Monika, prašom. Aš taip pat savo ruoštą norėjau padėkoti už pristatymus. Ir iš tiesų įdomu, kad tie patys objektai yra tyrimi skirtingose ekosistemose. Garsas. Ar gerai girdit? Aš girdžiu Moniką, bet aš kaip stebiu. Trikdžiai interneto gal. Gerai, girdim jau dabar. Gerai, pabandykim testi. Tiesiog norėjau iš tikrųjų padėkoti, kad ir labai įdomu klausytis, nes tematikos yra tos pačios, atrodo skirtingose sistemose, bet ir apie mikroorganizmus tyrimai vykdomi, bet mes ką ir diskutavom, pas save vykdydami tos tyrimus su mikroorganizmais, kad yra atskiros, nu, ta visa tyrimų sritis yra pakankamai plati ir yra tie žmonės, kurie vykdo tyrimus laboratorijose ir šiltnamiuose ir tik paskui išeinama į tą didžiąją praktiką, į laukus, kur gausybė tų sąlygų jų poveikį tirti. Tai aš noriu ir pasidžiaugti ir paraginti iš tikrųjų tuo pačiu metu, kad mes tos plačiai žiūrėtumėm apie tyrimus ir bendradarbiautumėm, nes, pavyzdžiui, mūsų skyrius augalų mitybos turi gan plačią tokią galimybę pritaikyti technologijas. Tarkim, jūs atrandat ir matot kažkokį poveikį, tai mes galim gan plačiai paskui tyrinėti skirtumus, kas veikia, kada neveikia ir su kokiais augalais tinka, netinka tas technologijas, išgrynint, ko ir trūksta, gal, kad visas tas gražus paveikslas ir atsiskleistų. Tai manau, kad bendradarbiavimas į ateitį mums duotų dar daugiau naudos šitose tyrimuose. Toks va, pastebėjimas. Ačiū, ačiū, Monika. Labai sveikintinas pasiūlymas. Labai sveikintinas. Manau, kad kooperacija vidinė mums irgi labai reikalinga, kaip ir tarptautinė ir tarp institucinė kooperacija. Ačiū. Kas dar nori pasakyti kažką tai? Vytas Rusgas pakėlęs ranką dar matau. Taip, iš tikrųjų. Na, šiuo momentu aš kaip sik tinka tiem visiem mūsų diskusijom. Asmeniškai užsiėmiau tokią analizę selekcijos, kaip yra Amerikoje, kompanijose, kur aš buvau, stažuotės, kur atlikinėjau. Ir dabar taip, nu, vienas iš tų momentų, ko mums reikia, kad eiti į priekį, kad proveržį selekciją daryti, nu, ne tai, ką turime ateiti. Ir ko mums reikia? Čia šiandien visą mes šnekam labai įdomiai apie tą tokią paieškomąją genetiką naują. Dabar yra toks keistas, keistai danai tai pavadino, rutininė genetika. Būtent jie rašo, kad ir didžiuojasi, kad jie rutininė tvarka daro DNR analizės, analizuoja. Tai yra svajonė selekcininkų, žinot, kadangi mums reikia rekombinacijom. Gerai, ką kryžmint, ką su kuo? Ar reikia labai didelius tuos kryžminimo projektus didžius, arba kažkokia labiau tikslinga tą kryžminimą daryti. Aišku, jie paslapti laiko,
ką jie daro. Nesužinosi, taip? Kažkada aš bandžiau klausinėti, tu sako, nu, dovanok, Vytai, aš negaliu tau pasakoti to dalyko. Yra, nu, ir kitas klausimas, mes vėlgi, mes einam į labai plačius laukus, tikrinam, darom, kažką mes praleidžiam, ten ne viską paimam. Vėlgi, savo rezultatus, linijas, patyrinėti iš genetinės pūslės, kad vat, būtent ta genetikai pasakytų. Bet aišku, čia mes, kaip šie selekcininkai, labai neįdomus kompanionai genetikam yra. Jie nori žmonės savo naujų paieškomųjų darbų, straipsnius rašyti, nors aš manau, kad ir iš čia galima nemažai rašyti. Va, ir irgi vienas tas momentas, kaip sakyčiau, miegantis milžinas toks yra, kad būtent tą genetiką padaryti, nu, įjungti visą procesą, ne ten keliasdešimt analizių padaryti, ne kažkokį nosios, irgi gerai paieškomoji straipsnį, viskas valio. Tai, va, ir kad dabar paimti į tą praktinį darbą ir aš kaip, va, kiek aš iki šio laiko ten pasižvalgiau, tą visą rutininę genetiką, nu, beveik visi turi. Ir ką daro, nelabai jie pasakoja. Va. Ir aš įsivaizduočiau kažkur tai, na, gal čia ne už metų, gal ne už kitų yra. Gal, bet jeigu į tolesnę perspektyvą pažvelgt mums, mes turėtumėm grįžti, nes ir daug nuvoj, vat genetikos laboratorija, tai kaip atsidarė, aš jau esu liudininkas beveik tų laikų, tai buvo būtent selekcinio proceso pagerinimo, kad, kaip jie sakė, selekcininkų rankų prailginimui tai buvo daryta, bet va čia, nu, kaip sakykime, vėlgi gyvenimas diktuoja savo poreikiai, konjunktūrą mokslinę, pasaulinę, na, ir padarė, kad mūsų genetikai nušauniai perėjo į paieškomąją dalį, į tyrimus, jo rezultatus gauna, gražius straipsnius spausdina, bet tas klausimas, va, tos rutininės, atsiprašau, aš gal taip ne visai padarysiu, gerai, tokį paėmėjau aš jų, tokį posakį, tai yra, kad kasdieninis darbas, kad būtent kaip ir selekcininkai eina į laukus, daro tik tai, na, iš to augalo, taip jau pasakykime, iš vidaus pasižiūrėti. Tai irgi aš manyčiau, čia, nu, kai mesgi konferenciją diskutuojam, tai va, ir vienas iš tų, kur aš manyčiau, kad būtų ir jėga, ir mes pašoktumėm, arba jeigu ne, tai mes atsiliksim nuo tų visų gražių kompanijų, kurios tyria, dirba, ir mes, nu, galim dideliais outsideriais pasidaryti, jeigu mes turim matyti, kas darosi, kiek darosi pasaulyje, kas daro, imi pavyzdį, na, ir bandyti ir aplenkti kai kur. O pajėgų mes turim, jeigu taip sakyti. Bet čia, Vytai, vėlgi, klausimas yra aktualus. Ir tas klausimas jau turi net istorinį aspektą, kad visada, kiek aš atsimenu, Dotnuvos laikų, iš baptų laikų, kad visą laik buvo kažkoks tai antagonizmas tarp genetikų ir selekcininkų. Vat nebuvo tos vidinės kooperacijos. Mes baptuose bandėm padaryti taip, kad visi ir selekcininkai, ir genetikai dirbtų vienoje grupelėje. Yra grupelė ir dirba ta grupelė ir visi yra atsakingi už tą. Čia, nu, bandom taip daryti, aišku, bet kol kas ne visiškai viskas pavyksta, bet daug kas pavyksta toj vietoj. Iš kitos pusės, juk ta rutininė genetika ir selekcija yra, žodžiu, selekcija parengta žymekliais. Kad mes žinotumėm, ką žiūrėti, ką ieškoti, reikia patirinėti tą augalą iš vidaus ir žinoti, ką jis turi. Taip, vat tie momentai. Tai vat tie paieškomieji tyrimai turi, nori, nenori, jie turi, reikalingi, jie turi būti. Ir tik po to jie gali duoti rezultatą. Bet to tikrai reikia. To tikrai reikia mums kontroliuoti. Vat matau, Rita nori įsijungti į diskusiją. Rita, prašau. Sveiki visi. Labai dėkui pranešėjams už tikrai nuostabius pranešimus. Tai tiesiog norėjau įsijungti tą diskusiją, kad iš tikrųjų, na, apie tuos rutininius genetiko darbus. Tai manau, pirmiausia, reikėtų pradėti galvoti, kad mes negalime dirbti kaip atskiri skyriai. Nes dabar tarp skyrių yra tam tikri kaupiami balai, mes visą laiką konkuruojame tarpusavyje, selekcija ir genetika atskirai negali eiti. Ir, na, tiesiog turėtume pradėti galvoti apie gal net ir vieną skyrių, vadinamą Plant Breeding Department, ir tada daryti visus darbus kartu, nedalinant viena kita laboratorija ar skyrius,
ir lėšas tada turėtų skiriamas būti kitaip, ir gal ir rutininės genetikos darbai galėtų būti vykdomi, jeigu jie būtų finansuojami iš sukurtų veislių tam tikrų uždirbamų pinigų. Na, tiesiog turėtų būti kažkaip kitaip viskas vykdoma. Tai va toks mano pastebėjimas ir tai tiek. Danas Baniulis dar noriu. Ačiū. Rita, kažką pasakyti. Na, pas mus turbūt sodininkystė kaip ir tas vienas išskyrus ten daržininkai, gal sakykime. Bet suprantat, aš tik tai norėjau pasakyti, nu, aš visiškai pritariu tam, nes kiek aš atsimenu, mes netgi siūlėme ilgalaikį programą, kad tie du uždaviniai būtų apibendrinti, kad selekcija integruotųsi kažkaip tai į tą tyriamąją dalį, bet nu, tausme, gal po 5 metų tada tą padarysim. Aš tik tai norėjau dar kartą pasakyti, kad aš manau, kad tie projektai turėtų būti ilgalaikės ar kokie ruošimi projektai turėtų tą realizuoti būtent, o ne, kaip sakė, tik tai apie tai kažkaip tai svajoti. Bet kita vertus, na, čia dar ir finansinė dalis susijusi, nes tuos dalykus daryti, tarkim, jei selekcijai, tai daug maž įeina pati savaime daug, nu ten irgi reikia pinigų, bet sakysim, tom analizėm ir jeigu kalbam apie ten kažkokius... Tam kažkas ryšys prapuolė. Garso nebėra vėl. Na, gal... Va, arba, atsirado. Kažkas trukinėžu. Gal kamerą išjungsiu, nes... Bet nei matom, nei girdim, Danai. Danai, nei matom, nei girdim. Kažkas. Dano mikrofonas kameroj turbūt. A. Jo, mes. Ar dabar girdit? Negirdim. Girdim. Gal aš baigsiu tą mintį, pas mane čia kažko ryšys trūkinėja matyti kameros. Tik to gal tiek noriu pasakyti. Ačiū. Dar matau ranką kelią Tautvydas Beinoras, taip? Taip, laba diena visiems. Pirmiausiai dėkuoju už įdomius ir gilius pranešimus, iš daugiau, kurie, aišku, iš mokslinės pusės jie. Aš atstovauju, esu nepriklausomas konsultantas ir daugiau gamybininkų pusė. Tai šiandieną, ką ir minėjau gerbiamas Vytautas, iš tikrųjų labai aktualu yra va, tą susieti mokslą su gamyba ir su vartotojais. Nes iš tos gamybininkų pusės va, ta informacija pristatyta tokia, nu, ne, mažai kam įdomi, sąžininkai, sakau jum, mokslininkai čia, aišku, yra pristatymai moksliniai tokie, bet gamybininkam nelabai ten įdomu, kas ten su ir kaip ką padaro. Bet ir iki šiol, mano supratimu, iš tikrųjų čia ir javus liečia, ir sodus, ir daržus, va, kokybė augalų. Buvo iki šiol, atrodo, Lenkija važiuoja į pilni sodą visokiausių gražių obolių ir žiemų, ten visokių naujų veislių, toks nuomonė, kad iki šiandienos mokslas ėjo į tą grožį išorinį ir kiekybę. Bet ką kalbam dabartinės tendencijos į ekologiją, kažkaip, kad jau tas ekologinis, kaip suprantam, vaisius kažkaip ne visada jis gražiai atrodo, bet jis yra sveikas ir maisto medžiagų turi daug daugiau. Tai va dabar tendencijos tokios į tą pusę, atrodo, krypsta. Ir tokie vat, klausimai susiję su tuo, su ir genetika, ir selekcija liečia asmeniškai iš patirties, va, kiek mano agronominis, kiek svarbu yra, kiek augalą lemia augalo, pavyzdžiui, savybės ir augimo jo gebėjimą aukti, kiek tai įtakoja genetinės augalo paveldimų savybės genetiškai ir kiek įtakoja aplinkos abiotiniai faktoriai. Ir tie prie aplinkos faktorių, galvo, atsakykite bendrai diskusijai, tokiai kaip jums atrodo. Mano supratimu, va, ką mikrobioma, ką Danas gerbamas minėjo ir šnekėjo, ir kur eina, va, tas būtent augalo mikrobioma, tai nėra genetinės savybės. Tai yra augalo gebėjimas prisitaikyti aplinkos tų visų faktorių prie dirvožėmio, nes tie mikroorganizmai per patį augalą lapuose, randami stiebuose, žieduose, jie ateina, gali dalis iš aplinkos, manau, bet didžioji dalis iš dirvožėmio ateina. Ir visi patogenai, visi, kurie dirvoje gyvena, jie plinta per dirvą. Ir čia tokie vat, svarbus klausimai, kiek tie faktoriai, kurie svarbesni, kaip jūsų nuomonė. Kita dalis kalbėjote apie modifikuotus, čia kažkaip jau pradeda kalbėti, girdžiu, genetiškai modifikuoti augalai. Amerikoje ten pasaulyje paplytę, pas mus dar ne Europoje, atrodo, dar neleista, kiek žinau.
bet kažkaip jau pradeda kalbėti, ką jūs dabar pristatyt genetiškai modifikuoti augalai ir genų redagavimas. Tai skirtingi dalykai yra mokslinis pusės žvelgiant. Ir kuo skiriasi, jeigu galit paaiškinkit, dėkoju tada jūs. Taip, gal tada aš pabandysiu atsakyti į vieną tą klausimą, jūsų pastebėjimą, kad mikrobiomos tyrimas tai yra ne genetika. Aš nelabai norėčiau sutikti su tuo. Jis turi labai didelį genetinį aspektą, vien dėl to, kad jau ko gero ir Danų darbuose yra parodyta, ir kituose literatūroje darbuose parodyta, kad tos pačios rūšies, tos pačios augalai skirtingą puokštę bakterijų užsikrečia, priklausomai nuo jų genotipo. Tai va čia yra, kaip genotipas reaguoja su tuo, tai va čia yra momentas, kurį reikėtų ateityje ištirti. Tai yra sudėtingas reikalas, kaip ir daugialąsčių organizmų susidarymas yra labai sudėtingas reikalas. Tai vat, ta prasme, adaptyvumas šiuo atveju yra, turi ir genetinį aspektą. Dabar kitas klausimas dėl redagavimo ir modifikavimo. Modifikavimas tai yra tai, ką mes, sukuriam kažkokį tai struktūrą genetinę ir tą struktūrą su žymekliais visais šauname į augalą. Ir ta struktūra inkorporuojasi, integruojasi augale, bet kurioj aktyvioj tuo metu vietoj. O redagavimas tai yra tikslus pakeitimas. Jeigu mes ten bet kurioj vietoj integravusi, pavojaus, pavojingumo, pabėgti ir panašiai neigiamų pasiekmių sukelti klausimas yra pakankamai didelis, tai redagavimo prasme mes to išvengiam. Ir dėl to redagavimas nėra modifikavimas ir šiuo metu priskirta nemodifikavimui. Ar atrodo visus sakiau, gal? Ačiū. Klausimai. Taip. Gal dar kas nori, turi minčių pasisakyti? Jeigu nėra, tai tada laikas mūsų išseko. Labai dar kartą dėkoju visiems dalyviams, visiems prisijungusiems. Atėjo pietų metas, skanių pietų ir sėkmingų gerų darbų.